Labą vakarą, gerbėmieji, čia studijoje Remigijus Žemaitaitis ir va čipsotis man nelabai išeina, bet aš vis tiek dabar jau griežtai sakau, dalinkitės ir platinkite šitą video, nes, na, pasiskaičius to, kad mes kaip tik šiandien išėjo pranešimai, krašto apsaugos ministras ir patarėjas prezidento Budrys praneša mums, kad Lietuva praktiškai stoja į karą. Tai jo, tai dar sėkis sveiki gyvi, tai kaip ir ateitamas į laidą, jo kavausi, ar paskelbsime apie pranašą Mohamedų? Taip, nes jau šituo atveju, tai, Žemaitaitį tai reikia skelbti pranašą, nes tai, niekas netikėjo, kai jūs sakėt, kad viskas baigsis tuo, kad jo, gaila, Lietuva bus pastumėta į gaila, karą. Gaila, kad žmonės, šiek tiek bunda, negaliu sakyti, va dabar važiuoju po tos miestus, susitikimuose pradeda bus, gaila, kad žmonės netiki tai, ką aš daugelį atvejų pasakau, nes, na, vis dėlto mano stažas, mano darbas toj pačioj NATO delegacijoje, Afganistane, Kandahare, Kalubė stebėjimas, analizių darimas, jungtinėse tautose, vis dėlto, nu, vis, kad ir kaip bebūtų 16-17 metų, jungtinių tautų darbas, sprendimų peržiūrėjimai ir panašiai, tai matyt leidžia daryti tam tikras išvadas, kas bus. Ir sausio mėnesį, kada buvo, pamenat, Zelenskis atvažiavęs į Vilnių, susitiko su prezidentu, ar galima įvadinti prezidentu, ne, aš manau, kad jis yra valstybės išdavikas ir jeigu jis tą dalyką leis ir pasirašys, tai aš manau, kad tauta turėtų labai stipriai sureaguoti šitus dalykus. Ir jūsų iš po tų, gal ten, nežinau, po savaitės laidoje ir savo komentaruose, socialinėje erdvėje iš karto aiškiai parašiau, pasveikinkim, Zelenskis atvažiavo paprašyti 4000 kariškių, žinai. Tai tada buvo jau aišku, kad Zelenskis nori traukti, tiksliau, amerikonai. Zelenskis tai yra, čia yra tarpinė grandis tarp visų šitų procesų, tai yra Amerika, tai yra anglosaksai, ir jiems gyvybiškai svarbu yra įtraukti Latviją, Estiją, Lenkiją. Kodėl? Kokie čia gyvybiniai interesai, na, matote, įtraukti mus? Matote, kaip yra, kada tu įtrauki kitas valstybės į konfliktą, tu atsitrauki šoną, tu esi stabilus, tvarkingas pats sau, ir kartu iš vienos pusės tu tvarkaisi savo ekonomiką. Tai yra pinigai, Rūta. Jūs labai visi... Ką aš Lietuvoje vieną dalyką pastebėjau, tai jūs labai tokie atjautus, tokie emocijos valdantis. Kaip parisimykit lygų... Nu, bet tai palaukit. Žmogus yra nulinės... Čia paskaičius tokių tekstų. Rūta, iš tikrųjų žmogus... norisi susirinkti vaikus ir keliauti iš Lietuvos. Bet ar pamenat jūsų laidoje, kai manęs paklausė, ką pono Žemaitaitis darysite, lakryčio mėnesį aš užsikusau tą datą, Žemaitaitis tą patį pasakė, aš savo vaikus siūsiu, o pats liksiu Lietuvoje. Tai aš tą patį pakartoju ir aš to nei kiek nebijau ir kiekvienas mąstantis žmogus, kiekvienas suvokiantis žmogus tikrai tą dalyką darys, ypatingai kur tu turi kažką prarasti. Tai lenkiame du dalykus, dėl ko mūsų valstybė nori karo, tai yra mūsų politikai nori karo. Ingrida Šimonytė neturi nei šeimos, nei vaikų, jinai nieko negali prarasti. Grybauskaitė 2023 metais, gegužės 9 dieną, praktiškai dien pabėdė, tą pačią dieną jinai paskelbė, kad Rusija reikia nugalėti karę ir Lietuvių turi pirmą stoti karą. Grybauskaitė neturi vaikų, neturi šeimos, neturi vyro, neturi ko prarasti. Vytautas Landsbergis Žemkalnis praėjus dviem mėnesiams po šitos laidos duodamas TV3 komentarė ir duodamas LRT komentarė, jisai pasakė, kad Lietuva turi stoti ir siūs pirmą savo karius, prisiminkite, tai Landsbergių šeimyną, kaip žinote, praktiškai ryčia mažai kas bėra, na, tai matyt, Gabrielius irgi pabėgs, Austėja irgi pabėgs, jau jų vaikai irgi pabėgė, plus Austėja pasakė, kad mūsų vaikai nesutverti karo ir nesutverti kariauti ir netarniauti, nes jie gauna gerus išsilavinimus, tai Ingrida Šimonytė irgi neturi vaikų, šeimos neturi, vertybių neturi, jinai gali bėgti, mamos šia nebeturi, sesuo Švedijoje gyvena, jinai neturi jokio absoliučiai ryšio. Ir jeigu mes žiūrėsime paralelę visų mūsų daugumos, valdančiosios daugumos, arba tie, kurie siūlo daryti skelbti karą. Prezidento tai, vaikai, dukros irgi ne Lietuvoj. Tai ar pietų Korėjo, ar ten dar kažkur, tai prezidentų irgi giliai vienodai. Bet esminis yra dalykas, pasaulio galingieji nori kuo labiau įtraukti mažąsias šalis ir mažųjų valstybių rankomis sutvarkyti. Aš prieš 2-3 savaitės savo feisbuke, nežinau, matėte, nematėte, aš pasidalinau, pagavau Nausėdą meluojantį. Kai Nausėda pasakė, kad Europos Sąjunga iš lubų paėmė, kad neužtenka artilerijos lydinių. Kaip žinote, Europos Sąjunga Ukrainai buvo įsipareigojusi per metus teikti milijoną artilerijos lydinių. Mes jau 2016-17 metais jau mes buvom fiksavę, kad Europa per metus pagamina 115 mm sviedinių dydžio apie 1 100 000 200 000. Ir aš puikiai žinau, kad tie sviediniai važiuoja. Tai man reikėjo 3 savaitės sėdėti, dirbti ant analizių, tikrinti kokias valstybės, nes kaip žinote, jeigu nori tu parduoti iš sviedinius ne Europos Sąjungos šalį,
sąjungai arba trečioms šalims, tu turi gauti iš vyriausybės leidimą. Na ir aš rašau, nenoriu čia dabar įvardinti keturias valstybės, kuriomis, kuriuom buvo parduota. Tai įsivaizduokite, buvo skirta ne Ukrainai, Ukrainai skiria 300, o likusius 700 tūkstančių buvo pardavę trečiosioms šalims, kurios net nekariauja. Ir tą Nausėda puikiai žinojo, Nausėda nuslėpė nuo visuomenės, nes tai tikrai turėjo būti aptariama Europos Sąjungos vadovų taryboje turėjo būti aptarta ir plus jisai važiuodamas pas Makroną šiandieną antradienį, jisai turėjo šitą dalyką žinoti. Ir tai buvo aišku, kad tų nėra. Kitas yra dalykas, kad buvo labai fiksuota, ačiū aiškiai, tada parašiau gruodžio mėnesį, kai Amerika neskyrė paramos. Irgi jūsų laidoje, ne vienoje, aš tą jums aiškinau, kad neskirs, tems vilkins iki tol, kol kongresas išeina atostogų. Išeis kongresas atostogų, dar 3 savaitės viskas atsideda, grįžta po atostogų, vėl rinkiminį šau, ateina, mes turim kovo pabaigą, balandžio pradžią, tada mes turim šičia rinkimus ir jau stebuklingų būdų kažkas turi dalyvauti. Ir aš esu jūsų sakęs, kad kariškiai nebus siunčiami iki prezidentų rinkimų. Deja, turiu prognozuoti arba turiu pasakyti, kad dalis kariškių bus siunčiama ir iki prezidento rinkimų. Ir paaiškinsiu dėl to, jie specialiai pasidarė apklausą, kiek lietuvių pritartų privalomai karo tarnybai. Nu ir buvo prašyta, kad ten 70% nepritartų. Ir pažiūrėkite, ką Kasčiūnas, Murzos nacionalistas, ką jisai paskelbė. Tai čia buvo įskaičiuotos moterims. Jeigu išeliminuojam moteris, merginas, tai reiškia, vaikinai pritarė 50% vaikinų, kurie norėtų eiti šiandien kariauti, tarnauti. Nu, pagal tam tikrą logiją, ten algoritme aš žiūrėjau tos tyrimus, kurie atliko Baltijos tyrimai ir tame skaičiu, jo, iš tikrųjų tom galima vadovautis šiems. Ir jie suvokė paprastą dalyką. Pasidarė apklaus didžiųjų miestų ir pasakė, kad konservatorius palaiko didžiai miestai, kad jaunimas palaiko Ukrainoje kare, kad skirtų papildomai pinigų ir reitų kariauti. Ir jie dabar galvoja rinkimus, kaip čia galima laimėti. Tai jie galvoja, kad mes paimsime, nu, siūsime karius į Ukrainą, ne? Bet jie nesako, kad siūs vilniečius. Nes Vilnietis galvoja, nu manęs nesiūs, aš ginu Šimonytės rinkėjas, Laisvės partijos rinkėjas, Liberalų sąjūdžio rinkėjas, aš jaunas modernus. Ką tai reiškia, tai pirmą rinksim ką tokius iš kaimų, iš rajonų, tie, kurie žmonės... Kuriuos pavyksta prikviesti į... Ne tik, kad pavyksta paimti rūtą, todėl, kad jie nestudijuoja universitete ir taip. Jie neturi... Tai vat jūsų taip, ką padarė Putinas su Jakutijom, Hujutijom, tom visom kitom bapšežrėjom, kai jas visus surinko. Jisai iš Maskvos nevežė, jis tam Peterburgo nevežė, ne? Iš Tatarstano jis nevežė, ne? Iš tų pagrindinių didžiųjų miestų, kur nu, jis nevežė. Tai mūsų karių iš Vilniaus nepaims, nes nekils skandalo, iš Kauno paims, neims, iš Klaipėdos ims, neims, iš Panevėžio neims. Jie ims iš tokių, iš Šilalės paims 10, iš Šilutės 5, iš čia. Ims iš tų mažų kaimelių, kur nu, nebūtų konflikto. Nu ir tada grįžkime į Putino kalbą, ką aš jūsų laidoje buvau tada konstatavęs Putino tos 5 brožus ir aš savo, tarp kitoko, Facebook'e galite aiškiai paskaityti, aš esu juos įskyręs. Tai Putinas aiškiai pasakė, jeigu NATO, bent viena NATO valstybė siunčia savo kariškius į Ukrainą, mes turim galimybę panaudoti branduolinį ginklą. Tai reiškia, ką tai reiškia, tai visų pajėgumų gali smogti Europai arba tom šalim. Tai kuriom pirmom valstybėm gali smogti, tai nuo Baltarusijos, jeigu žiūri, nu, iš kampo. Tai reiškia, Latvija, Estija, ne? Atsiprašau. Aha. Tai reiškia, kurią pirmą šalis? Tai yra su Baltarusijos siena kas turi? Latvija neturi, Estija, Lietuva ir Lenkija. Ne? Nu, jeigu taip pat paimant tą mūsų tokį kampą šičia, ne? Tai reiškia, visos mūsų Pabaltijos šalis ir plus Lenkija turi didžiausią realiausią grėsmę iš Baltarusijos. Jūs galvojate, kad tai yra problema yra Suvalkų koridorius arba Kaliningradas. Kaliningradas yra, nėra jokios problemos. Kaliningradas bet kokiomis raketomis gali pasiekti ką tokį? Berlyną. Taip. Tai Berlyno yra didžiausia pavojus ir jeigu matote Šolcas, paskutinės 3 savaitės, nu, aš Šolcą žiūriu į Dišpygelį ir kitus vokiškus laikraščius, tai ten yra iš vis pasimetimas. Nes tai, kas vyksta dabar Vokietijoje, tai aš įsivaizduoju, kad visiškas yra kolapsus. Ir mes dabar priėm prie to raundo, rūta, kada vakarų visuomenė supranta, kad nėra jinai saugi. Kad visuomenė yra neapsaugota dėl politikų korumpuotų politikų. Kaip ir, pavyzdžiui, mūsų korumpuotas politikas, tai yra Anušauskas, aš šitai vadinu. Nes jis per 4 metus sugebėjo, na, negaliu sakyti, pragerti kariuomenę, bet kariuomenę nustekenti iki to, kad beliko tik tais betonas, langas ir turime, vadinamą, tą jūrinio konteinerio būdelę. Nes visus 4 metus mes pinigus skyrėme į statybas, tai yra į pastatus, kurie
Karo metu jie neteikė jokios apsaugos, jie neteikė jokio garanto, jie nieko neteikė. Tai Jo, yra... kariuomenės vadas pasakė, kad reikia pradėti nuo dabar esamos kariuomenės apginklavimo, nes Taip. jinai neturi, jinai neapginkluota. Žiūrėkit, Esama kariuomenė aš kažkada tai neapginkluota. studijavau Afganistano po 78-79 metų, kada Rusija, pamenatys, kaip čia nežinau, irgi misiją darė Afganistane, ar kaip čia jie Taip. dabar, jie visur misijas daro Rusai, ne? Ir aš bandžiau studijuoti ir žiūrėti psichologiją, kas buvo, dėl ko Afganistano nepaėmė, ir tada žiūrėjau, kada man teko Kandahare, kada man teko Kalube būti, kada man teko studijuoti būtent Afganistano NATO dokumentus, kai buvo. Tai supratau, kad niekada blokas, niekada pastatas tau nelaimė. Ir jūs, ne afganistaniečių, jie nepaėmė, todėl, kad jie visą laiką kovodavo partizaninį karą. Jie iš tų smėlynų išlenda, vėl į tos rusius įlenda, jie kaip tie skarabėriai, žinai, toj vietoj. Tai ir neleisiu sumeluoti, tikrai ir jūs pati Rūta galit patikrinti, ir jūsų klausytojai gali patikrinti. 2022 metais Remigijus Žemaitaitis Delfi parašo pirmą straipsnį, tai yra 6 mėnesiams praėjus po karinės intervencijos, aš parašau, Anušauskas, parašau Anušauskas, nors Anušauskas, karinio gigantizmo šmėkla. Praeina 5 dienas, aš parašau, kol dar laikas sustokim. Praeina dar 5 dienas, aš parašau 3 straipsnį, bet jau Delfis atsisako spausdinti, nes nu, maždaug čia durnius rašo išpratėjęs vatnikas, nu, kad ir aš dėstu, kad kaip mes turim ginkluotis, kokią mes turim modernį ginkluotę, kad mes turime parengimą mokyklose daryti, kad turi būti karinis parengimas mokyklose. Sudėstu tai, ką iš tikrųjų man leido daryti išvadas po nesėkmingo Amerikos ir Rusijos karų. Nu, tai ką. Tai dabar Lietuva to nepasimokė ir mes siunčiam savo karius ir Putinas įgyja teisę panaudoti bet kokią branduolinę jėgą. Jūs tiesiog, kad įsivaizduotumėt, šiandieną Rusijos kamo biudžetas krašto apsaugos, tai yra, aš dabar būčiau žinos, būčiau skaičius, iš tikrųjų paėmęs jums, aš bijau suklysti, man atrodo, skiriasi tik tais ar 70-80 milijonų nuo visos NATO valstybių biudžeto. Kariuomeniai skiriamų. Tai jūs dabar įsivaizduokite, Rusija turi 143 milijonus gyventojus, nu 3 milijonai pabėgo, likime, kad mes turime 140 rūdą, Amerika 320, Europa 500 20 milijonų, dar pridėkime ne Europos Sąjungos narys, aš jau 5-20 milijonų kalbų su Anglija, nors skaitau, kad nu, jinai vis tiek yra inkorporė su mumis, tada jūs pridėkite Japoniją, tada jūs pridėkite Kanadą ir dar pridėkite 88, nu beveik 90 milijonų Turkijos, ne? Tai jūs, Rūta, jau čia turite 1 100 000 000, tai jūs duokit, 1 100 000 000 turi tokį kamo biudžetą, kokį turi Rusija. Nu, tasme, nu, kad jūs suvoktumėt, nu, tasme, nu, tai neįmanoma, ne, Rūta, nu, jūs... Jo, tai čia visiškai nu, mūsų ten tie ekonomistai pasakėte, dvaro ekonomistai, kad Rusija praturtėjo per tą laiką. Tai, Rūta, jeigu jūs prisimenate, buvo toks Žemaitaičio 14 metais didelis straipsnis, gal dabar staigi ir net nerasiu, kai mane tada į pirmą pavadino kremliniu vatniku, nes paėmė iš manęs interviu ir ten buvo vapros, nu, ką vadumėti vis sankcijų tam Rusijui, Ar suveik sankcijos. Ir aš tada pamenat, ir aš pasakiau, kad nu, sankcijos negali veikti, išaiškinau, dėl ko negali veikti, kaip jos negali veikti, aš pakankamai detaliai viską išaiškinau žurnalistams, ir kadangi tai buvo konservatorių sakytas straipsnis mane sudirbti kaip ekonomikos komiteto pirmininką ir kaip NATO tuometinį pretendentą užimti vadovo pareigas, tai buvo parašyta tokiam dideliam straipsnį, sena valtis tokia paimta 2007 metais, kai aš plaukiau Vorosnį, ir parašyta Žemaitaitį, prisidatelį ekonomikos komitete protiv sankcijų Rusijų. Nu, tiesiog, visiškas idiotas, nu, visiškas idiotas, bet jūs supraskit, kad tiek Rasa Juknevičienė, tiek visa kita jų kompanija dirba su Rusai. Ir didžiausias smūgį, ko gero, aš gavau, kai aš pasakiau, kad 5. NATO straipsnis negali veikti. Nu, jis esmės jis neveikiantis yra, taip, nu, aš tiesiai šviesiai reikia pasakyti žmonėm, kad jis yra neveikiantis, ir tada didžioji nelaimė dar viena prasidėjo prie Žemaitaitį, kad jis maždaug vatnikas, jis nieko nesupranta, kad NATO mūsų gins ir panašiai, panašiais. Kada aš buvau Vašingtone ir kada man teko susitikti su Baltųjų rūmų atstovu ir su saugumo vadu, tuo metu prezidento, ir aš uždaviau labai paprastą klausimą, sakau, įsivaizduokite, kad, na, vat, viena iš NATO šalių papuola į karinį konfliktą su Rusija, aš kalbėjau apie Lietuvą, tuo metu ir Švedijoje, aš tą pačią irgi temą gvildenau tuo metu, kada buvo susitikimas su mūsų visais atstovais. Tai taip jis atsilošė, aš kaip dabar pamenu, mes taip kavą geriau, taip kavą geriau iš tų tetrapakų sulčių, tokių jie taip atsilošė, mister Žemaitaitis, very good question, žinai, but I have no answer for you at this moment, but we just can think about it. Ir jis, diskutuodamas su manimis, man sako, žinai, sako, pirmas spręs politinis biuras.
Ir aš jam, General Bob Stewart buvo tuo metu Anglijos delegacijos vienas iš narių su manim, mes taip sėdėjom Čekijos, Anglijos, ir sakau, aš turiu tau kitą klausimą. Neįsivaizduokime, kad mes su Rusija konfliktuojame, ir dabar įsivaizduokite, ar visos NATO šalis mūsų gins, sakau. Ir kaip jūs manote, Turkija gins Lietuvą ar ne? Never, it will take it. Nes Turkija gins Rusijos interesus. Ane? Tai reiškia, politinis biuras sprendžia. Ir politinis biuras sprendžia, ar tai yra pati valstybė, ar tai yra išpolis prieš viso NATO. Stoltenbergas iš karto reagavo iš tos kalbėjimus, kad ne NATO valstybės karių į Ukrainą nesiūs. Ir aš jums paneigti... Jau buvo toksai pasakymas. Tai prasme, jisai jo. Visiškai priešingas tam, kad žiūrėkite, dabar sako Anušauskas ir Budrys. Matote, su Anušausku yra aplamai problemos, o su Budriu yra, nežinau, kurioje vietoje jam gumelį užspausta yra galvoje. Bet yra konkrečiai jam užspausta. Viskas užspausta. Jam yra matote, yra ten problema, Nausėda, aš įsivaizduoju, kad yra pasimetime, nesunkiai sekas rinkti parašus jam. Nu, vis dėlto prezidentas tai turėjo per dieną kaip Šimonytė surinkti. Jis matyti jau dabar suprato, kad vis dėlto 886 tūkstančiai už jį nebalsavo, už jį balsavo tik gal 200 tūkstančių, o visi kiti balsavo prieš Šimonytę. Ir aš jis dabar sėdė su ta Diana ir galvoju, viešpatie, tu mano, nejaugi man reikės įsikraustyti, žinai, supranti, iš prezidentūros ir labai liūdna, žinai, nu liūdna, žinot, kai visą laiką, kai miršta viršininkas, liokajus netenka darbo, tai dabar čia svarbiausia jisai pergina ne kiek Diana, nes nu Diana, tai vis dėlto jisai Dianos liokajų yra. Bet žiūrėkite, yra paprastas dalykas. Prisiminkite vieną įdomų tokį epizodą. 2001 metai, rugsėjo 11. Kas įvyksta? Amerikos dvynių kūrimas. Pamenate, ir NATO negynė Amerikos. Jeigu jie tada aktyvavo penktas straipsnis. Kaip aktyvavo? Buvo... Jie padarė, pasirašė koalicinį sutartį, kurios valstybės, kurios NATO šalis nori padėti į Afganistanį. Gynė viso šalis, važiavo rūtą. O kodėl krašto apsaugos ministras, Budrys ir kariuomenės vadas apie šitą įvykį nekalba? Aš esu pasakęs prieš dvi savaitės šitą komentarą. Bet gerai, žiūrėkit, viskas pakankamai baisu. Šiaip nereikia, kiek jau vienintelis instinktas yra tiesiog baigsis mokslo metai, vaikus išsiunti į kažkur tai toli. Ne, aš manau, nuo Lietuvos kad ne. Ir žiūrėkit, yra bet kiek tame blefo? Blefo yra rinkiminio daug. Blefo? Čia yra, va, ką aš noriu jums pasakyti. Ar nes iš tikrųjų įgazdinta žiauriai. Tai va, ką aš noriu pasakyti, žiūrėkit. Žmonės dabar štais tekstai šiandien įgazdinti žiauriai. Mintis yra labai paprasta dalyka, kai nepaėjo kortą, kad Gabrielius sakė, toj karas kils. Kai Gabrielius nepaėjo kortą, Amerika jam uždarė duris ir metus jam yra uždrausta įvažiuoti tau Ameriką. Jis nebeįvažiuoja jau, ne, tai jau eisiu. Senukai jau nebuvo. Metai, mano žiniomis, kiek aš ten turiu ryšių Amerikoje, tai jam yra iki kadencijos pabaigos pasakyta. Tu nebūsi leistas už tą savo nesąmonės ir patinkai už tą sukartą kalrą, kuris turėjo po 6 valandų raketos skristi Lietuvos teritoriją. Nu, bet čia taip jau kaip yra. Aš neįrodysiu, tų dokumentų neturiu, bet kalbos yra. Tranzito draugas. Tranzitas, jo. Tranzito, bet žiūrėkite, kas atsitinka. Taip, tai yra rinkiminis dalykas, tai yra raumenų matavimasis, kuris čia aš užimsiu didesnį postą. Nausėda imituoja, kad jis yra labai šustras krūtas, dabar skrenda pas Makroną, nors Makronas visiškai nebesusitvarko aplamai, kas vyksta pas jį valstybėje, tai čia jūs puikiai žinote, čia žinome, geopolitiniai dalykai, matyt, mes nėra kažkumų šnekėti apie tą Prancūziją, mums neįdomina, jeigu tai pasižiūrėsime. Mhm. Ir Anušauskas yra tas politikas, kuris dar turi pliusinį reitingą, kur dar nori konservatoriam padėti išeiti į Seimą. Bet kai Anušauskas sudaužė ir Hawkinsas ir visi kiti, tai dabar sėdė... Hodžesas. Visi dabar sėdė ir galvoja, nu klausyk, Anušauskas, gal tai geriau vaikų auginti ir dirbk... Bet jie nenuėjo pas Hodžesą. Žiūrėk, kaip suprasti tokius dvi prieštaringus žinutės? Hodžesas tą ir pasako. Jums reikės gintis patiems dvi taip. Savaitės mažiausiai, mažiausiai ir toliau. Okmanas išeina, sako, reikės mėnesį gintis. O Greta išeina Anušauskas, sako, nu nesąmonės. Žiūrėkite, yra galima skaitim. Ir po to išeina ir pasako, mes siunčiam karius į Ukrainą. Dar prieš tai, vat jūs sudėliokit man į logišką grandį. Nuvažiuoja Karsonas pas Putiną ir Putinas aiškiai pasako, kad šitas karas išliks lokalus, jeigu nebus, nu, kaip ten Lenkija nepradės nesiūs karių. Ir jo interesų Baltijos šalyse nėra. Žiūrėkite, Hawkinsas jį labai visi čia nuvertino Lietuvoje, bet nuvertino, nežinau kodėl, nu, man tai buvo keista, aš Hawkinsą laikau vieną geriausiai sam... Hodžius. Ne, Karlsoną, atsiprašau, žurnalistą, ne apie jį. Apie žurnalistą, aš laikau vienu brangiausiai, geriausiai apmokamu žurnalistu ir vienu geriausiu provokatoriu. Taip, jisai išprovokavo jį, taip, kapitaliai. Kad jisai nuvažiuotų ten, tai reiškia, Putinas buvo svezim su Bidenu ir sako, žiūrėk, Putka, aš negaliu pasakyti, kad čia bus karas.
Aš atsiūsiu, mes tavo amerikoną žurnalistą, kuris yra Trumpo, mhm. o Trumpo valdo Maskasas, jeigu tai pasižiūrėsime, ne, nu, ta imperija, jinai yra, Maskasas, Trumpas ir Carsonas ir visi kiti, nu, esmė, iš tos pusės, jeigu žiūrėt, iš kairės, nu, nevažiuojant jo. Į tai. Taip. Tai ką tai reiškia? Ir sako, tu turi pasakyti tai, ką mes Ameriką norėtume pasakyti Europo Putinai, bet tu pasakyk savo lūpams. Jis pasakė. Jis pasakė, ko Bidenas bijojo pasakyti visus tos du metus. Ir ką jisai pasakė, kad NATO negins 6 mėnesius. Realiai tai yra pasakyta 6 mėnesius. Ir žiūrėkit, ką jis pasakė. Jisai ten suklydo dėl Latvijos pasakyti, dėl Lietuvos pasakydamai susiklydo. Jūs galvojat, čia suklydo atsitinai ar tyčia? Mano galva specialiai. Taip kaip Batka savo inauguracinį kalboj apie vnuką Landsbergį. Ką kai va tam nazivate? Ką kai va tam? Landsbergis, da? Du Landsbergis, da? Mhm. Jis nėra durnas. Nu, suprastite, ne? Mhm. Tai žiūrėkite, kas atsitinka. Ir Putinas viską susakė Lenkams, kad hebra, jūs žiūrėkit, kuom viskas jums pasibaigs. Ir pažiūrėkite, ką Putinas dabar Lenkijoje, galima sakyti, prisideda organizuojant. Ūkininkų streikai, pilietiniai dalykai, ko? Nu, Ukrainos grūdai. Aš dėl to norėjau klausyti. Tai kitas o jūs nesuvedat būtų... šitų galų? Ir vakar, Lenkijos premjera. Vakar, kadangi mes šnekam antradienį, tai vakar Butkevičius apie tai šnekėjo, kad tie streikai yra labai susiję su rusišku interesu. Nekiek su rusišku interesu, nekiek, čia nekiek gal sakyti, kad su rusišku interesu. Jie yra susijęti su parodyti Europoje, kokie jūs esate apatiškoj situacijoj politikai, kurie jūs nesate ryštingi. Ir pažiūrėkite, kas atsitiko Rūtė naujas Niderlandų premjeras. Mhm. Ar matėt, kaip pakeitė spalvą? Nu. Tik jisai vakare, pasakė, jau Ukrainai skirsim pagalbą, mes jau čia nebeteiksim, nieko nebedarysim, nors mes nebelaikysiu savo principų. Jau jisai irgi pakeičia poziciją. Tai dabar grįžtant apie tai, ką jūs kalbėjote, va, esmė, ten Anušausko, kariuomenių dalių, panašiai. Tai yra vėlgi dalis bandyti visuomenę sumobilizuoti. Mhm. Ir einame balsuoti už konservatorius, einame balsuoti už kitus, nes mumis neva tai apgins. Kiek jie pasiryžę dėl šito blefo, dėl va tokio dalyko, kiek jie pasiryžę eiti ir rizikuoti žmonių gyvybėm? Jie neketina pralošti rinkimus, jie geriau įvels Lietuvą į karą, negu praloš rinkimus, aš taip suprantu. Tai Lietuvą jie įvels į kalą, Liepos 15 dieną netyčia šahedo dronas praskris į Lietuvą, nukris ant kažkokios tai babutės šalčininkų trobos, ta babutė mirs netyčia, sakys, nu vat mirė, nu va pagybla, nu ką dabar čia padarys, nu mirė ta babutė, nu vat ar nuo širdies kaip Navalnas nuo kraujagyslės, ar nuo atidaužimo per kepenis, ane, supranti, ir mūsų spauda nesugeba parašyti, viena rašo nuo atidaužimo, kitas rašo, kad Budanovas pasakė, kad žinote, jūs nuvilsiu, jisai ten tikrai tai aš šiandien parašiau straipsnį, tam tikrą komentarą tai, žiūrėkit, labai keista, tai žiūrėkit, kaip reikia, kad išsiduotume, kad tu dirbi Rusijas. Nu, tai Budanovas aiškiai pasakė, kurio aš pusėje dirbu. Taip. Tai Zelenskis turėtų visiškas būti idiotas ir nesupras, ką jis pasakė. Bet tai jisai lygiai taip pat pasakė, kad Rusija gali besąlygiškai dalyvauti tose. Jeigu labai nori taikos, tai jinai gali Šveicarijai atvykti derybų. Ir net nebijoju, aš dar kartą sakau, aš manau, kad derybos jau prieš savaitę yra pasirašytos ir protokolai yra susitarta. Tik yra dabar dar kartas klausimas. Klausimas sprendžia, kiek tos Ukrainos dabar pasimti. Vat, ar pasimsime, pabaigsim su Avdijevkos atsiemimu, ane, ir viskas, ar vis dėlto jį patrauksim, sakysim, pasimtų Kijevą, pasimtų Donbasą, Luhansą, ten Donetską. Nu, Medvedevas išėjo, sakė, reikės eiti į Kijevą. Neis, Rūta, neis į Kijevą, aš esu biškiai optimistas, aš šitoj vietoje esu optimistas. Nu, aš noriu tikėti, kad jie tikrai to neis, nes esmė, turit suvokti ir vakarų pasaulis, nu, esmė, jeigu dar per 2 metus vakarų pasaulio visuomenė nesuprato, kad nėra daroma į hujarumą ir dar visos kitos nesąmonės veda valstybė į pergalę, o veda žmonių sąmoningumas. Nu, tai tą reikia vieną kartą galų gale suvokti ir suprasti. Tai vat, grįžtant prie šitų dalykų, ką jie daro. Taip, jie nori tą labai kryptingai, tendencingai įbauginimo taktiką naudoti. Nu, čia tas yra jau akivaizdžiau. Tai, žiūrėkite, jiems reikalinga įvelti valstybę į karą tam, kad tu laimėtume rinkimus. Rinkimų tau nereikės laimėti, tu paskelbsi rinkimus neįpatinga viskas. Ir tau nereikia. Karo padėti. Mes turėsim apie kelint Liepos apie Liepos 15, mes turėsim kelinę padėti ir atšauktis rinkimus Seimo. Aš skaičiuoju, kad tai turėtų būti Liepos 15 dieną, nes bus išrinktas Europos parlamentas, mes žinosime, kas jau yra daugumą
dauguma Europos parlamente, jau daugiau mažiau žinosime, mūsų prezidentas bus Liepos 6 prisaigdintas, nu, priesaiką bus jau davęs, ir jis davęs priesaiką, jisai pasirašys dėl 4000 karių mobilizavimo arba įsiuntimo į Ukrainą. Iki 4, gali būti 1000, gali 2, gali 3, bet mano žiniomis yra apie 4000 yra planuojama, Latvijai kainuojama apie 2, Estijai kainuojama apie, planuojama apie 1, Lenkai planuoja apie 15000 duoti. Nu, toks yra prašymas, kad mes duotume. Tai lygiai taip pat prisiminkite, va, sakau, daug kas pamiršo, arba ta tiesiog, jeigu turit laiko, grįžkite 2001 metų rugsėjo 11 įvykis, kaip amerikonai skridinėjo į valstybės ir prašė, kad duotumėt karių. Duokit 20, duokit 30, duokit 100, duokit tų, duokit tų. Tai ir taip, step by step, mumis visus įtraukė į karinį konfliktą. Ir mes ten, pamenat, Afganistane buvom numeris 4 apibrauktą zoną, todėl, kad turėjom ant avilių dar kalėjimą, kur čia tos vargšus islamistus kankinom, žinai, arabų tos atstovas. Tai va, tai aš sakau, aš bijau tik vieno dalyko, kad šita mūsų puskvaišių valdžia iki to nais. Ir jeigu aš tai pasižiūriu iš kandidatų, kas yra, va, tai prezidentus, nors esu konkurentas, ne, nu tai žiūrėkit, Nausėda už karą, Šimonytė už karą, Žalimas už karą, Eduardas už karį, už karą. Tutkus irgi, jeigu tai paimsim irgi už karą, nes nu generolas pasakys, kariuomenė, irgi, tai mes turime 5 žmonės, kurie nori karo. Nu, 5 žmonės nu, norėjo karo. Kuriems karas yra centrinis dalykas. Tai va, čia rūta, tai va, tai čia yra, jeigu prezidentai rinkimų metu, kandidatai rinkimų metu naudosis karo tematiką, karo problematiką, tai žinokit, tai valstybei bus vienas blogiausių dalykų. Ir aš jums rūta galiu pasakyti. Bet tai jie šitą daro. Jo, bet matote, bet tauta, ekonomistai, verslininkai turi suvokti, nes 2021 metais, 20 metais Lietuvoje užsienio investicijų sudarė beveik 5%. Tai yra 5%, tai yra daug. 23 metų užsienio investicijos į Lietuvą yra 0,92, rūta. Bet tai dar pliusas ir aš galvoju minus. Ne, minusų nėra. Ne, 0,92 dėl ko? Todėl, kad buvo įsipareigojami ekonominiuose zonuose, reinvestavimas, čia jau nieko nepadarysi. Tai, nesmė, tiesiog jūs šiandien dalyką, kas nors suvokit, kas vyksta. Estija šiandieną krenta 2 kartus žemiau nekad Lietuva. Nes nu, pramonės neturi, paslaugų sektorius buvo važiuoja. Latvija nuvažiavo, mes dar kaip pramonė, mes iš tikrųjų važiuojam, greliai iš 10-5 žmonės dar, kaip sakant, gyvena, nu, padoriai, jeigu taip aš galiu pasakyti, nu, taip, saulė gali leisti muziejų nuėti, kažkur nuvažiuoti 5 žmonės, tai tu to gal dabar daugiau, gal bus kokie 5-6 kablelis, nu, taip aš skaičiuočiau, 6 gal nemanau, kad pasiekėm, bet apie 5-6-5-7 tikrai turėtumėm turėti. Tai va, suprantat, va, tas, va, tie va, visi procesai, va, kur yra, tie 5 iš 10, jie turi suvokti, kad jie pirmi važiuos į tos konclagerius. Jie pirmi važiuos į karą. Jie pirmi nukentėjęs. Jie pirmi nukentėjęs, rūta. Ir prezidentiniai rinkiminiai kompanijai neturėtų būti nei vieno žodžio apie karą. Bet jisai stoja būtent to. Jisai stovėjo prie Okmano, va toksai kai kareivėlis. Jo, bet matėt, tam baisios tos nuotraukos. Klaiku, bet žiūrėkite, klaiku, bet jisai tą karo kartu jie daro. Nu tai kad LRT, tai aišku jie. Tai LRT jie rinkimuose vykdo, dalyvauja. Jėzus Marija, LRT vykdo pilnų pajėgumo. Bet todėl LRT ir mokosi iš Kremliaus, iš Sputnikų ir iš su kitų ir jie daro tą, ką daro Sputnikas. Žiūrėkite. Karas pas Putiną, karas. Statom karo pramonę, karas. Aš tik vieno meldžiu, kad dar Lietuvos politikams, ministrams, ten premieriai, nors nelabai ten matyto proto daug pas jų ten yra, kad jie bent jau čia nestatys jokių šaudmenų gamyklos Lietuvoje. Aš vienintelio ko, nu, kaip sakant, negaliu sakyti melstis, nesimelstis, nenoriu būti rūta blogas pranašas. Aš jau blogai, nes dabar visi iš karo. Jūs juokaujate, jeigu jūs tik Lietuva pasistatote karinės gamyklas skirtą šaudmenų gamybai, jūs esate numeris vienas taikinys. Tai tiesiog, tegu gamina vokiečiai. Paskaitysiu iš milijardo milijonui aprašymo ir kvietimas, kam yra išsiūstas. Tuo atidarysiu ten, man kaip tik va atsiuntė. Tai kvietimai, kaip tik viskas yra orientuota į žalėją ekonomiką ir į karinius dalykus. Va, kam iškviesti, kvietimai yra išsiusti. Investicijų ir verslo garantijos, Lietuvos banko asociacija, investuotojų formas, Lietuvos gynybos inovatorių pramonės asociacija ir panašiai. Ta prasme, yra visiškai aišku, kad yra į gynybos ir saugumo pramonę. Aš galiu pasakyti, jeigu jūs dar Lietuvoje galvojate, kad likščia pas jūs 40 mečiai vyrai ir šeimos, 30 mečiai, 35 metų, 5, atsiprašau,
metų šeimos, jūs esat labai naivus ir... Nes šitas pakėlė žmonės pilnai, tai šitas tekstas pasakyti, pakėlė žmonės pilnai. Aš jums galiu pasakyti, išvažiuos visa jaunoji karta ir tada Šiaurės Jeruzalė bus Lietuva kai kas, kad nori, nes manau, kad iš Izraelio kai kam reikės kraustytis po 8-9 metų, nes... Jau ir suprato amerikoną, jeigu jūs pastebėjote, tai jau įsikvietė visus žydus ant kilimo ir sekmadienį, klausykit, sako, gal jau, nu tai jūs, Rūta, jūs įsivaizduojate, ką aš, nu, ką aš matau, aš neskaitau tos mūsų spaudos labai mažai, jei iš tikrųjų skaitau pažvengti, pasijuokti, jeigu tai paskaitau. Tai aš netai prisinai stebėjau Amerikos keletą generolų debatus, diskusijas, tai kai Bidenas ir Trumpas buvo Trumpas sugalvojęs į Iraną pulti, raketom apšaudyti, nu ir Bidenas, prisiminkit, pačioj buvo. Tai kaip jums atrodo, jeigu jūs ten Iraną pakaitintume, tai kaip ten su to Izraeliu būtų? Nieko gero. Man atrodo, tų vynogynų, tų gražių žemėjų, tų gražių teritorijų, alyvmedžių, nikutskan neliktų. Tai jūs supraskite vieną dalyką, kad... gali po 8 metų tai vykti. Ir Bideno visą administraciją dabar ir pasakė, žiūrėkit, jau viskas atidarom humanitarinį koridorį, gal jau nu, baikit ten tų Hamasų, jau nu, nebėra, ar ten jų yra, jau vis tiek jų bus. Nu, keiskite jūs tais pagrobtais žmonėmis, bet jūs matot, nu, 5 mėnuo, 6 mėnuo, jūs nepajudot iš mirties taško. Tai va, čia Rūta reikia galvoti ir prisiminkite po spalio 7, aš pas jūs dalyvau laidoje spalio tą iškart sakančią savaitę, aš jumsgi pasakiau dėl naftos kainų, dėl visų įkainių, dėl sesų, aš pas jūs galite atsiūrėti mano laidus, pasižiūrėkite. Tai aš atsimenu, jo, man priminti nereikia, prisiminkite, tik tais iš manęs visi šaipėsi, nesakė. Ne, nesišaipė, jau seniai nesišaipo, jau no, seniai, nebesišaipo, dabar jau grūda lauk, iš principo, bet jo. Kažkaip tai mes dar laikomės ir tikiuosi laikysimės. Žiūrėkit, aš dabar jau manau, kad žmonės suprato, aš dar sykį sakau, laikai, komentarai, pasidalinimai labai padės kuo didesniam žmogui. Rūta gali padėti, nu, visos edukacinės laidos apie tai, kur yra kalbama, gali pakelti žmonių sąmoningumą ir visuomeniškumą. Ir jeigu žmonės pradės komentuoti, kad ką jūs čia darot, koks čia karas, kodėl čia mūsų vaikus, tada kremlinė vatnikų spauda turėtų pradėti iš karto riboti komentarus daryti. Nu, uždrausti komentuoti, taip kaip pamenat, buvo po COVID-o, taip kaip buvo po Ukrainos karo. Bet dabar jau uždrausta, dabar jau komentuoti nebeišėjo. Jo, tai vat žiūrėkit, vat, ką tai reiškia ir tai pasinaudoja tarp kitų žmogaus teismas. Tai yra Rothschildai, tai yra tie, kurie nori valdyti pasaulį, jie žmogaus teisų teisme padarė didelį įtaką ir parašė, kad už komentarus parašytus po kito komentaro tu neši atsakomybę, jūs galvojate, čia šiaip jums buvo padaryta. Čia buvo padaryta Rothschildo satanistų, kaip pasakau, liceferistų principė. Taip, aš to nemėl, aš jums galiu drąsiai pasakyti, Rūta, bijau, kad ir šį kartą būsiu teisus, tik jūs tą suprasite po 4 metų. Nu, jie yra labai turtingi žmonės. Tai žiūrėkit, aš dar kartą jums sakau, jūs tą suprasite po 4 metų. Jie turi sugalvoti žmonės, kaip turėti priespaudą, kad jūs nekomentuotumėt, nerašytumėt. Ne, tai be abejo, demokratija tai trūkdo, jau dabar, tai bet va, tai čia nereikia Rothschildo. Dabar išlindo keletą mūsų komentatorių ir pasakė, čia tokie va, paprasti žmonės sakė, demokratija šiam laikmečiui netinka, demokratija trūkdo. Čia Inita Vasiliauskaitė vieną po kito jos tempė į paviršį. Jo, žiūrėkit, ką aš noriu pakeiti, Rothschildam ir Rothschildo grupiai satanistams yra reikalinga labai, nes atsirado pasaulis skaidė į šeimas, į gėjus, į lesbietės, į homoseksualus, ištvirkelius, ten pedofilus ir panašiai, ne? Tai ką tai reiškia? Tie, kurie už normalią šeimą, už, nu, kaip sako, reiškia normalią, nu, tų normalių šeimų įvairių yra, vieniša mama yra normaliai, yra... bet žiūrėkit, kas atsitiko, Rūta. Jos pradėjo labai stipriai kritikuoti. Ką satanistai išpažįsta, liuciferistai va šitie, išpažįsta blogasias jėgas. Ne, jeigu mes pasižiūrėsime. Ir pažiūrėkite, nuo 1787 metų, dėja visos tos jėgos, kur eina, jos eina į pasaulį, jos eina link mūsų į Europos. Ir nuo kur jos Rūta prasidė? Leftizmas yra, šiaip jau, marksizmas yra vakarų reikalas. Vakarų, bet tai žiūrėkit, bet mum į rytus tą atneša, gerbimą Rūta, aš noriu tau pabrėžti. Ko nebuvo pas mumis šito? Aš pacituosiu, žiūrėkite, va, Norvegijoje sėdintis tyliai profesorius, technologijos universiteto profesorius, va, Gediminas Karoblis, spėju, kad iš Karoblių giminės, kuri čia yra. Tai va, jis sako, melstis už taiką pasaulyje,
Ir sako, galima melstis tik tai už gerą, teisingą taiką, nes taika nėra tai, ko reikia trokšti. Jo, jeigu, nes nėra savaime trokštinas dalykas, dažniausiai tokia taika yra iš šio pasaulio, nereikia, neretai būna neteisinga ir išlaikoma žmonių kančios kaina. Kai meldžiamės taikos, turime omeny daugiau, mes prašome teisingos taikos. Ta prasme, čia jau prasideda visiškas eskalavimas. Nu, va, žiūrėkit, ką aš beveik sakau jums. Tačiau. Nes ir po to ten tokia teta dar irgi, nu, menininkė irgi pasakė, demokratija viskas atgyvena, o šitoj sąlygomis reikia autoritarizmo. Ir čia yra skelbiama. Čia yra tekstai, kurie yra skelbiami pačiuose pagrindiniuose portaluose. Dabar Mažeikis sako, kad vienu žodžiu, kad aktyvistai visokiai kitokie, čia vėl yra... yra tas pats dviejus metus dirbęs, nu, vienu žodžiu, kad tai tą padarė, tą patį... dar kartą Rūta, aš jums pakartoju, Europos žmogaus teismų teismas praėjusiai metui, užpraeitais metų, praeitais atsiprašau, praeitų metų byloje ir konstatavo, kad jumis visus užčiaupti. Viskas, jeigu senais laikais... Užčiaupimo tai... būdas yra be abejo, ten socialiniai tinklai, jie staiga visą planą sugadino ir juos dabar biškelį riboja. Nedaroma apokalipsės. Yra, tendencijų yra, bet yra gėrio ir blogio kova. Jo. Yra satanistai, bet yra ir dievo žmonės. Tai yra gėrio žmonės. Noriu tikėti, kad jų daugiau. Aš visą laiką tikiu, kad jų yra daugiau. Tik tai tie, kad tada jau pabūkite orakulų ir iki galo, kai mes pereisime prie tų benkunskinių temų, kur žmonės vis tiek išsiduoda. Stato stadioną, vieną gerklę gazdina, kita vis tiek reikia 300 milijonų. Va čia reakcija į jūsų paviešinimą. Čia Benkunskas reagavo į tai, kaip jo, ten brolis, ne? Brolis. Brolis vagė pinigus, galimai vagė pinigus iš ligonių kasų. Tai net nebereikia, pagal Vygantą Kamarauską, ekonomikos biudžeto komiteto pirmininką, tai jis konstatavo, kad jie vagė, nes jo uošvinė, kurie gyvena jo namuose, buvo prirašyta, kad jie pasieteina gydui panašiai. Ir jūs nepatikėsite, ką Skunsas po mano išviešintos šitos informacijos padarė. Ogi pažiūrėkit, ištrynė visus įrašus. Taip paliko datas. O ištrinti mano žiniomis gali tik ligonių kasa. O. Bet jiem nepavyko su kitu žmogumi susidoroti. Palauk, duodai. Čia, žinokit, čia bus iš viso. Čia bus po to šoko viso karinio. Čia bus skanu. Nes, ta prasme, tas gazdinimas, jisai turi ir kitą pusę. Jie, iš tikrųjų, taško pinigus ir taško tikrai negynybai. Visiškai būtent šitą pati valdžią. Net nesveikatos gydymai. Ir nieko. Jie taško Poršams. Jo, Poršams. Tuoj papasakosim apie Poršus. Tuoj. Bet pabūkite orakulas iki galo. Nu, gerai. Tarkime, Liepos 15 dieną čia atskrenta šahedas, nukrenta kažkoks tai daiktas, ne? Pleištas gali net būti, sakyti. Jo, kažkas tai tokio, vat, kaip Lenkijoje nukrito ten. Ir kalba? Po to ginčiai tokie, ne mūsų, visi apsimetė, Lenkai apsimetė ne mūsų. Ne mums. Čekijoje tas pats. Taip, ir Čekijoje tas pats. Tai jūs prognozuojat vienkartinį ar realiai Lietuvą? Aš manau, kad bus vienkartinis. Karinius manau, kad vienkartinis, o jeigu aš teisingai suprantu Putino atstovus Lietuvoje, Ingrida Šimonytė ir visą šitą šoblą. Jam reikia šitos hebros kaip niekad. Jam nereikalingas toks, jeigu prezidentas tampa Žemaitaitis arba premjeras Žemaitaitis arba Seimo narys, nes su jo tada turės kažkaip jį sunaikinti, sutilizuoti, nes jos reikia valdyti. Tu turi už ką valdyti. Tai galimas yra kitas variantas, ką net mėščiau, tai yra Nida ir vasaros metu, kadangi ten Tapinas turi savo prabangius namus, Šūra dažniausiai būna, pimpi rodo ten nausėdai bevaikščiodamas, koks jis krūtas šūstras, ane tenais, dar kažką daro. Nidui stebuklingų būdų žali žmogeliukai pasirodo. Nidui, kaip žinote, tik tais aukštas pajamas ir turtingi žmonės leidžia savo didžią dalį būti. 70% Nidoje gyvenančių žmonių, atostogaujančių, tai yra beproto turtingi žmonės. Na, labai turtingi. Tie žmonės, kurie labiausiai finansuoja. Labai nedidelis, tarsi kurortas, kuris veikia kiek 2 mėnesius per metus. 2 mėnesius, bet ten, žiūrėkit, bet kas atsitinka? Ten ilsisi bankininkai, ten ilsisi prezidentai, ten ilsisi premjerai, ten ilsisi Seimo nariai, ten ilsisi turtingiausių įmonių atstovai, savininkai ir panašiai. Jūs manot, kad ten?
Aš manau, kad ten. Žinote dėl ko? Todėl, kad ten staigiai visi susijungs ir reikia remti. Reikia duoti pinigų, vėl duodam pinigų, vėl sukeliam paniką, nes mesgi finansavom tave. Žiūrėkite, kažkodėl tai Nausėda, tai Teltonika finansuoja. Taip. O kas buvo teisus Žemaitaitis, kai pasakojo apie Teltoniką Maskvoje ir Sankt Peterburge biuruose? Taip. Taip, turbūt tą matot, bet pas mus spauda Vatnikų tyli, nerodo apie šitą lygą. Vatnikų šiaip jau spauda tyli apie viską. Bet, pavyzdžiui, Benkunsko šitą istoriją, kurią jūs papasakojat, aš norėjau, čia buvo iš viso, iki Anušausko išėjimo ir pasakymo, kad mes vežam karius. Numeris vienas. Čia buvo numeris vienas, bet nei viena žiniasklaidos priemonė šito nepasakė. Būsime pirmieji iš tikrųjų ir paskleisime šitą žinią plačiai. Ir ką jūs pranešėte, kad Benkunskai. Šilutyje turi tas pats Kunsas, kuris apkaltino, kad Žemaitaičio namas neteistai ir gavo per visus per ausis, tai dabar tarėsi matytų teisėjais, kad kažką gero toliau nuveiktų, net statybos inspekcija pasakė, kad tu vapšie kvailas esi, žinai. Tai jie turi tokį šeimos centrą Purieną, jo. Taip. Ir keletas žmonių į mane kreipėsi, kada... Bet ten šeimos brandulys, ne? Ten yra, tėvas nesivelė tenais, ten yra būtent Benkunsko broliai, vat, nu, pagrindinis yra... Jisai kaip, pats turi Vilniaus meras ten dalį? Nežinau, žinokit, aš manau, kad faktas, kad turi, tai čia faktas, nu, tai natūralu, tik jis Žemaitaitis deklaruoja savo šeimos biznius ir akcijas, o jie matai nedeklaruoja ir dar sugeba lanką parašyti, kad Seimo narys negali turėti biznių rūkio, tai man norės prašyti tam žurnalistu, ar tu iš kvailumo toks kvailas, ar tu tiesiog nesupranti, ką tu šneki, žinai, tai Seimo narys gali turėti verslą ir Seimo narys privalo turėti akcijas, neturi niekam užleisti, neturi niekam slėpti, kaip daro kreivysą, ne, ir žmonės turi žinoti, kokios akcijos įmonėse valdo Seimo narys ir kur gali būti interesų konfliktas, nu, tai čia ir yra pagrindinis, mano bent jau tas vaizdavimas. Bet Benkunskas, kuris nedeklaruoja, net tiekia, jeigu matyt, pasižiūrėsime. Papasakokit žmonėm apie Purieną. Ką daro Purieną? Nu, tai kaip va, Purieną jie... teikia gydymą žmonėm. Ir įsivaizduokite, vat, savivaldybės tarybos nariui, ekonomikos komiteto pirmininkui, uošviniai, net sausio mėnesį, kiekvieną dieną jie matėjo ten karpę nagus, ten... Uošviniai. Na, savo uošviniai. Ne jisai savo uošviniai, bet to tarybos nario uošviniai karpė. Bet realiai jisai, nu, nežinojo, kad karpo, bet pasirodo karpo, nu, oras karpo. Ir jis įėjo į duomenų bazę sveikatą pasitikrinti ten, dėl recepto dar kažką. Nu, ir mato, kad, nu, kad kiekvieną dieną kažkas ateina pas į namus ir daug uošvienį gydo. Bet čia iš tikrųjų mes daugiau tokių provokacijų padarėme. Gerai, tai uošvienė gulėjo reanimacija. Čia kita uošvienė. Dabar galima, jeigu taip, gerai, tada padėkime. Ir kasdieną vaikščiojo, nors realiai... Ta žmogus tvirtina, nei karto tarybos narys nebuvo nei karto. Dabar turiu kitą. Aš turiu dabar iš jūsų 17 tokių įvykių. Iš tų 17 įvykių šiandieną yra topų topas. Čia kaip tapkė čekučius jėmė iš ten, kai kažkas tarybos narys iš 56 skaitė, bet tarp kito ko, nei tas mūsų skaidruomenis korumpuotas, kaip į tenais dabar skaidromeniškiausias Malinauskas, ane, kur čia visus skaidrina irgi tenais, nei Tapinas, nei Šūra, net nesugeba nuvažiuoti į Šilutę, į pažiūrėtų Porsche, tų Merso prabangių ir tų BMW ir viso kito. Čia tos Purienos. Purienos. Dabar žiūrėkite. Purienos, Porsche ir BMW. Atsitinka toksia situacija, kad, nu, visiškai nei šio, nei iš to, moteris virš 70 metų, blogai su sveikata, išeina širdies ritmas, paguldo ją į ligoninę, šiltai reanimacijų naiguli, sako, čia visai vaistai buvo netokie skirti gydyti, čia sako, jis žmogų numarinti, čia, nu, kas čia vyksta, ir jų žmogus, tos moters, na, anūkė, sako, nu, aš šiek tiek gaudausiu medicinos rytį, sako, aš noriu pasižiūrėti, na, yra jie mano kaimynai, Pasižiūrėjo į e-sveikatą ir išaiškėjo, kad Benkunsko skunso įmonė Purieną mūsų sveikatos centro suteikė 145 paslaugas žmogui nei karto pasinėt nebūs. Reanimacijų gulinčiam. Čia per bendrą. Dabar apie reanimaciją. Žmogų paguldo į reanimaciją tą dieną 11 valandų 16 sekundžių. Jis tai žmogus guli reanimacijų. Bet tą pačią dieną Purieną sugeba atvažiuoti pas į namus ir suteikti netgi dvi paslaugas. Nu, nėra... Kokias, papasakokit, kokias. Čia yra sunku nustatyti, bet mes nustatome, kad tai yra anestezijos ir intensyvios terapijos slaugytojas, tai yra masažas panašu, kad buvo suteiktas. Kita paslauga buvo kraujo paėmimas. Ir tai viskas vyksta kas dvi... Vardikoj ligoniniai.
Namuose jie užrašė, kad buvo. Jie rūta užrašė, kad jie namuose. Žiūrėkit, pacientė guli reanimacijoje. Valdiško ligoninį. Jo, valdiško ligoninį, Šilutės ligoninį guli. O Purieną... Tuo metu namuose jie gydo. Namuose, jie masažuoja pats Benkunskas atvažiavę, suprantu, į vietą. Kraują jie tikrina, pulsą žiūri, plaukus karpo, nagus karpo, dar kažką daro. Ir ta vat guli ligoninė, aš specialiai įsitraukiau tą vat ligoninės gulėjimo laikotarpį, tai va 1, 2, 3, 4, 5, 6, nu nebent nesimato, dar suteikė 8 paslaugas per tas 5 dienas. Ir visur parašyta, namuose, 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 namuose. Ir už tai gauna pinigus. Ir dabar aš pradedu skaičiuoti. Pinigus iš ligonių kasų. Jo. Ne iš močiutės, bet iš ligonių kasų. Čia yra dulkys, kuris leidžia dulkinti Lietuvą be sveikatos sistemos iš ligonių kasų. O dabar, Rūta, įsikipkite į rėmus, mėly gyventojai. Prasidaro Žemaitaičiui, žinot, nu tas bjaurus tas Žemaitaitis, kad kaip be būtų bjaurus, bijau, kad Navalno likimas neištiktų. Kito mes negausime. Jo, ir aš, žinot, suprantu, užklausiu ligonių, tiksliau pats bijau klaus, nes nu, man jie matyti melos, nes suprantu, kad su ligonių kasom jie deda į kišenį ir matyti ten pinigus galimai gal ir stumdo, reikėtų sakyti čia galimai, nes įrodymų neturime. Jie pateikė mums savivaldybei raštą, o čia žiūrėkite, Rūta, ir įvyksta stebuklas Lietuvoje įvyko. Stebuklas, net Purieną, kurių Šilutė yra 34 tūkstančiai gyventojų, jie sugebėjo per metus suteikti 64 tūkstančius nutolusių paslaugų. Paimkime Purienos darbuotojų skaičių. Purienoje namuose, dirba ne, namuose. Čia namuose. Tarpis, čia iš ambulatorijos kažkas tai jo, fiziškai vaikščia. Slaugytoja ateina, apkerpa nagus, pavalo užpakalį, ten leidžia vaistus ir 64 tūkstančių 160 paslaugų namuose. Jo, aš paimu Purienos darbuotojų skaičius. 89. Padaugino 8, padalino 64 iš 89, gauno ten apie 720, atrodo, net ant tų paslaugų. Čia per metus. Tai reiškia, visi Purienos darbuotojai kiekvieną dieną dirba su 5-7 pacientais. Prie vieno paciento reikia praleisti nuo valandos iki pusantros valandos. Tai reiškia 8 valandas. Tai Purienoje reiškia Šilutėje niekada durys nėra trakintos. Administratorė nedirba, direktorius nedirba, sekretorė nedirba, buhalterė nedirba, finansininkas nedirba, valytoja nedirba, niekas nedirba, jie tik vaikšto paskaitas babutės senelius. Bet čia, Rūta, dar ne pabaiga. Mes turime dar vieną įmonę, UAB Šviekšnos ambulatorija. Ir ten labai sutapimai, dar vienas sutapimas. Dar sutapimas, tai ten yra Vyčius toksai, jo sūnus, buvęs jo tėvas buvo Šviekšnos psichiatrinės direktorius, labai aktyvus konservatorius, visą laiką buvo su Benkunskais, nes, kaip žinote, Benkunsko teta Šilutė Šviekšnė yra tokia Bumblauskinė. O Bumblauskinės vyras kartu su Vyčiumi dirbo Šviekšnė. Jisai buvo direktorius, o jisai buvo ūkio klausimais. Abudu buvo realiai atleisti už darbą, už netvinkamą dokumentų tvarkymus, panašiai. Aišku, nelaimė atsitiko, direktorius užsimušė bevažiuodamas tada į darbą, labai sustenyvykis buvo automobilį. Pas jų yra dar didesnis stebuklas. Pas jų dirba 19 žmonių, o suteikia paslaugų už 13 tūkstančių rūtą. Tai reiškia, jie 13 tūkstančių vienetų jo. Tai reiškia, jie suteikia 820. Šviekšnėmės žmonių tiek realiai neturim. Bet įdomu yra tai, ką jie sako. Kad, nu, galimai sako, mes atvažiuojam ir tas paslaugas suteikinėm. Bet aš randu, kad kas 3 valandų skirtumą tose paslauguose. Tai jūs įsivaizduojate, jeigu jie pamasažavo moterį 20 minučių, ne ar pusę valandos, tai laukia, reiškia, 3 valandas, kol galės paimti kraują. Reiškia, kaip gudriai daro, reiškia, skirtingas specialis... Tai yra aferistų, nu, jau kaip man, kaip teisininkui, tai įdomu. Bet, jūs pasakykit pelningumą, nes net tai Austrija Landsbergė negali pavydėti pelningumą. Austrija Landsbergė pavydė 2%. Jūs įsivaizduojat, jų pajamos yra 5,9 milijonai Purienos, pelnas... 1,449 000. Nu, falinam pusantro milijono. 26, kiek čia, 47%, ne? Šiek tiek matematiką reikia pasitemti. Tai jūs įsivaizduojate, nu, aš nežinau, apart ginklų, narkotikų, žmonių prekybos ir farmacijos, kad toks biznis rajone būtų. Ir po to jūs visi stebėtės, kad sveikatos sistema neprieinama, kad... Bet randame kitą informaciją, kur labai sunku ją dabar įrodyti. Čia jau dabar Rūta reikia sakyti galimai. Nes bendrauju aš iš tenais iš įstaigos su dviem darbuotojom.
Nu, sakau, Šviekšnos ar... Ne, Benkunsko. Benkunsko. Iš Purienos bendrauju. Sakau, gal galit man jūs moteris atsakykit, va šeštadienį mes sėdim šnekam su jom, sakau, jūs man pasakykit, kaip šitas daromas yra, kosme, nu, man įdomu. Tai va čia reikia sakyti galimai, gali būti, aš esu neteisus, todėl aš galiu, tikrai reikia sakyti galimai, kad nepaeitume mes į teismą Rūtą būdu. Pasirodo, ateina Rūta Janutienį į Purieną. Taip. Duoda kraują, pridavus kraują, jinai pareina namo, po 2 valandų užrašo, kad paėmė kraują iš jos namuose. Kad daugiau paimti, kad didesnis koeficientas. Ta uošvenė kita, vat, kur vos nenumirė reanimacijai, išaiškėjo, kad gydytoja pagal iš dangaus parašytus kraujo tyrimus, pagal šlapimo tyrimus paimtus namuose įskyrė vaistus. Ir dabar išaiškėjo, kad tie vaistai visiškai buvo netinkami ir netitiko jos gydymo sistemos. Tai reiškia, tyrimai buvo tarp 100 visi klastojami, visi naikinami. Tai yra baudžiamasis kodeksas 300 straipsnis. Bet taip kokia nors byla pradėta, kas nors tyrinėja tai, šitas žiūrėkite, prokuratūra net nesureagavo, ne? STT net nesureagavo, ne? Dulkys, kuris leido dulkinti Šilutės gyventojams Purieną ir Šviekšnos ambulatorijom, net nesureagavo, STT net nesureagavo. O kas ligonį, aš, pavyzdžiui, savivaldybė, ten aš mačiau pas jūs, savivaldybė, jie tyrinėja visą kitą, skelbė dabar, visą šitą. Dabar savivaldybė, dabar jau savivaldybė sustabdė jo to klausimo svarstymo. Šią savaitę ketvirtadienį tarybai priėmimas, tai panašu, kad bus nebepriimtas, bus kreiptas į institucijas ir panašiai. Bet čia aišku priklauso... Dėl Purienose, ne? Jo, tai aišku, ir, aišku čia priklauso nuo pačių žmonių, ar jie nori liudyti. Jo, ar jie nori liudyti, ar jie nori kreiptis. Mano pareiga buvo paviešinti, o jūs tirkite, jau čia tai jūsų dabar... reikalai. Purieną, man atrodo, teikia paslaugą bėgiojimo pas pacientus ir pasirašy, kad tikrai buvau. Jo, bet matote, yra bėda, mes turime daug filmuotų medžiagų, mes turime 17 pacientų, kurie leido pasinaudoti ir leido patikrinti jų duomenis. Tai jeigu Kamarausko uošvinės jau jie trina, tai vat, mes turime ištrynė. Kitus. Jo, jie ištrynė. Ištrynė aplankimus. Jo, bet yra bėda, kad mes turime labai daug prisifilmavę. Tai gerbiamas Benkunskai skunsai. Nebetrinkite, nebevarkite, tiesiog atsiprašykite ir į biudžetą, kuriuos gavote beveik 600 tūkstančių, jeigu mes teisingai skaičiuojame, jeigu mes klystame, mes jūs atsiprašome, tai gražinkite jūs tos pinigus į biudžetą, sakykite, kad gopšumas buvo užvaldęs jūsų emociją, nes jūsų Porsche spalva netinko ir jūs pirkote kitą. Kas įdomiausiai, gerbama Rūta? Ir jie prisipirko už tos pinigus, jie prisipirko prabangių. Porsche, BMW 7 turėjo, Mercedesą turėjo vieną moderniausią S-klasę. Čia tam, kad nuvažiuoti greičiau pas bubutę. Tai aš ir parašiau, bet įdomiausia tai, kad dvi naujos mašinos, kurių bendra vertė yra apie 200, gal ko gero 50 tūkstančių rūtą, jos buvo nupirktos 3 dienų skirtumų, 23 ar 27 dieną, jau aš dabar, vat, jeigu pažiūrėtumėm, to jau aš gal atidarysiu. Skaitai, dulkiai niekaip galai nesuina. Matote, dulkiai aplamai yra sudėtinga su ta problema, jam supratimu, jam yra su iš tikrųjų. Su valstybinė medicina, jam ten nuostolis, va čia žmonės iš tų pačių jo, jam nuostoliai, jam yra dideli nuostoliai. Mažai. O įdomiausiai, kas šitoje dalyje rūta, kad pasirodo, galima nuosmeninti duomenis. Ir va dabar žiūrėkite, ką va, pona Žemaitaitis bjaurus, ta Žemaitaitis bjaurus, va plačiau paimsim, pažiūrėsim. Ką ponai Benkunskai padaro? Ponai Benkunskai savo Porsche'us, pažiūrėkite Rūtą, savo Mersus ir matyt dar vieną BMW, kaip aš suprantu, jie nuosmenina. Palieka tik tais Toyota Camry ir Toyota Rava ir Toyota Corolla. Matot, Rūta, kaip, bet pažiūrėkite, ką parašo. Kainos, dabar žiūrėkite, kainos turi būti. Nerašo. Ne, ne, ne. Ne? Rūta, ne, ne, ne. Va, pasižiūrėkite. Gale 370 kW. Va, tai čia jau yra Porsche, o ši čia yra matyt Merso. Arba, ne, tai čia Mersas 4 litrinis, o ši čia 3 litrinis. Ir žiūrėkit benzinai. Ir konservatoriai sako, žalias kursas. Įdomu yra tai, Rūta, kad viena mašina nupirkta 23 metų rugsėjo 29 dieną, o kita mašina nupirkta rugsėjo 26 dieną. Ja, ir va čia dabar jau galim tą pirmą paveikslėlį dar kartą parodyti. Į visą tai Benkunskas reagavo labai paprastai. Matyt, patarė, ten kažkas tai juokauja, kad tikriausiai patarė koks nors piaršikas, sako, katinai viską nuplaus. Ir jo. Va čia jisai staiga su katinais. O jisai su katinais, jūs man pasakykit, dėl to, kad baltkepą jie ten balina ir baltkepas dabar jau tampa toksai, nu, kaip ir viskas tvarkoj su juo. Ne, jis tos katinus veš broliui į Purieną, tiem seneliam, kurie neprieupinti visiems po vieną katiną dovanos.
Tai nes, nu... nes matote, skunsą dovanoti tai negali, nesmirdi. O jeigu Benkunskas skunsą dovanosi, tai smirdės namuose. Tai jis dovanoja katinu. Tai jūs dabar man paaiškinkite o šitą, na, tokį prieštaravimą, prieš šį bivinybę, ne? Tas pats Benkunskas išeina ir pasako. Sako, nu, mes slėptuvių Vilniuje neturim, nulį turim slėptuvių. O jis nesuprato dėl ko? Nu, jūs pažiūrėkite prieš 2 mėnesius, ko Benkunskas aptarinėjo su Šimonyte ir su Agne Bilotaite ir su kariuomenės vadu. Gereikia juokdario, kuris pasakys pilyje, kad karalius nuogas. Mhm. Jeigu Benkunskas pasako skunsas, kad mes neturime slėptuvių, Šimonyte reaguodama į vilniečius, nes tik įsilavinę ir edukuoti vilniečiai balsuoja iš konservatorius, rūpindamas jų saugumu, o ne mūsų kaimiečių saugumu, Benkunskui skirs 200 milijonų priedangų įrengimai. Jūs rūta... Jau? O šitą praleidžiu? Ne, skiria? Nepasakė, kad skirs. Dar... Aš jau žinau, koks tai bus sekantis žingsnis. Todėl, kad Baltarusija gali karą pradėti čia Lietuvoje artimiausiai, todėl reikia slėptuvių, todėl Ingrida Šimonytė iš rezervo tų 4 milijardų, kur yra bet nesvėsgi pastatyti iki Liepos 15, kaip jūs Rūta, ar lieps, ar nelieps, svarbu pasirašyti sutartį, svarbu įvesti avansą, o po to prašiai, kaip ten sakė, kaip ten yra toj dainuoje, ne? Tai, jie nebijo, nes jie žino, kas realiai jie žino, vyksta. Kad vilniečiai, geniukai, kurie neturi supratimo ir suvokimo, kas yra valstybė ir kaip valstybė vadovaujama ir valdoma, yra ties sakau, pampersiniai, tie minkštasoliniai, kur sėdi. Tai jie tikisi, kad už tos konservatorius balsuos ir jie tikrai gaus daug. Nu, natūralu, taip, jie tikisi labai. Tai va, dėl ko aš ir sakau, jie rūpinasi šitais dalykais. Nu, tai čia, Rūta, nu, ir pamenat, aš jūsų laidoje sakiau, kad mano nuota, kad to stadiono nebus, o tas stadionas kažkodėl gali taip nutikti, kad sklypas bus parduotas Avuliui, kaip ir su Žalgirio stadionu, prisiminkit, kai buvo prie spaudos rūmų. Taip mes stadionų ir nesulaukėm, nors jau Avulis išpardavė su savo butus, ką ten trobas, viešbučius pasistatė panašiai. Nu... Jūs įsakė, dabar jau užsienį stato, nes čia nelabai... Jo, jisai, jeigu pamiršote, tai jisai Kryme turi sklypus ir Kryme viešbutį turi, kažkodėl Benkunskui skunsui netrukdo su Avuliu dirbti, taip? Ne, netrukdo visiškai. Kryme taip, Avulis visai, turi viešbutį, turi sklypus, turi administracinį pastatą, tik nežinau, ar dabar nuomoja, nenuomoja, bet jisai ten ko puikiausiai dirba. Gal pardavė? Ne, jis nepardavė, tikrai žinau, nepardavė, nes net žinau žmogų, kuris dirba. Aš pas su tuo žmogumi bendrauju pakankamai dažnai, tai bent jau yra neparduota. Jūs dabar man pasakykite, kad tas Baltkepo visas reikalas, jisai dabar išnyksta iš antraščių, po truputėlį čia mus pasakė, kad Šarūnas Stepukonis, ne, Avulis pasakė, mes neprisimsim atsakomybės, mes Baltkepas neprisimsim už Stepukonį atsakomybės, o Baltkepas liktai dar ir liks ten visame. Tai, o jūs matėte sutartį? Ne. Yra toksai stebuklingas būdas, tokias netiesybos, ne, kur taip, turėtų sumokėti. Tu turėtų 10 milijonų sumokėti. Jo, bet žinokit, yra kitam straipsnį. Jeigu savivaldybė nutraukia konkursą, pati iniciatyva, savivaldybė tai Baltkepui sumoka baudą. Taip. Tai va, Timyra yra atsakymas. Nulis ant nulio. Tai dabar yra klausimas, ar mums to stadiono reikia, nereikia, ir jeigu tada mums jo sakom, nereikia ir keliam važiuojam juk mergės plentą link Vilono, kur ir sakiau, kad ten ir turėtų būti pagal logiką, jeigu taip dėliojant, pagal schematiškai turėtų būti, arba nuo Gariūnų turgaus jau tai iš važiuoti, o nu, kas tai yra natūralu, tai tokia atveju ta sutartis turėtų abipusių šalių sutarimų būti nutraukta. Tai bet kadangi... Bet jie labai nori dabar išleisti, ar nori prasukti. Bet va tas Baltkepo buvimas šitame, kiek yra svarbu, kodėl jiems toks svarbus tas Baltkepas? Kodėl va mes žinom, Gustainis, jisai visur yra, nu, matote, jisai prie Rūta, visų lėšų, Rūta, jisai matote, prie Ukrainos yra, lėšų, jo, jis visur yra, matote, jisai visur yra, jisai visose valdybose. Kas prie vandenilio jisai yra, tarp kas gali, taip, toj pačioj projekte yra prie vandenilio, taip. Kas Šiaulių prie policijos komisariato yra pastato, tai čia daug. O kas gali paneigti, kaip aš jums ir sakiau, kad tai yra juodieji konservatorių kyšių pinigai. Nu, čia vat ir pakabinam tą klaustuką. Padėkime tada, mes klaustuką, jo. Nes tai yra, kas galėtų paneigti, kad taip yra, nes Bilotaitė atėjus ir užtrukus 2 metus vilkinant procesą, Šiaulių VPK ir nuovada buvo būtent patiduota Baltkepui. Nu, Rūta... Taip. Ne, taip. Tai čia nesiginčiam, todėl kad, nu, prieš tai jie pastatė biznį, nu, Landsbergį, kažkiek tai kainuoja, gi tokios paslaugos. Jo, ir kaip tu akcijas nes nupirki iš nominalio. Jo, jogi akcijos taiga, va tas visas 17 milijonų stebuklas įvyko būtent tada, kada rankytė padėjo Baltkepas prie jo reikalo. Apie ką kalba? Tai va, tai gerai, dabar dar grįžtame dar truputėlį į...
į šitą, ką mes, kas čia dabar vyksta Lietuvoje ir aplinkui. Dar vienas, jūs jau šiek tiek apie ukrainietiškų grūdų tą reikalą ir Lenkus kalbėjote, bet yra kita medalio bet pusė. Jūs reikia... Važinėja tie visi, nu, teatralai važinėja, sako, į Klaipėdą, perklijoja plombas taip. Ir važiuoja jie atgal į Lenkiją. Atgal į Lenkiją. Tai taip. Dėl to tie Lenkai ir pasiūto. Ne, bet jie teisingai daro, Rūta. Jie teisingai daro. Jeigu jūs prisiminkite... man pasirodė, kad jūs apkaltinot juos, kad ne, rūsai, ne, ne. Jie rusams dirba. Aš sakau, kad rusai naudojasi šitą galimybę, todėl, kad Lenkijos premjeras ir vyriausybė nesugeba susitvarkyti. Ir žiūrėkit, Rūta, 2022 metai, gegužės, kada tas mano nelaimingas žydų konfliktas įsibrėžė su Faina Huklianskiene, kur, na, kur Nausėda jį apdovanojo už nuopelnus Lietuvos, kas tai yra protų nesuvokiama, ne? Tai Žemaitaitis tuo pačiu pakomentavo, kodėl Lietuva delsi ir nestabdo ukrainietiškų grūdų. Tai aš prieš tas metus, tą gegužės mėnesį pasakiau. Lenkai analogiškai padarė, kada? Rugsėjo mėnesį, prisiminkite, ne? Tai jūs suvokit paprastą dalyką, kad grūdai važiuoja į Lietuvą. Mesgi jų sekti, tai neturim galimybių. Mesgi nesam GPS sistemo idėja, kad mes žinojom, kur jie yra. Jie atvažiavo pas ūkininką Žemaitaitį. Aš uždėjau popierių, kad tai yra jie pas manęs nukulti. Aš jūs dokumentaliai pas savęs galiu įtraukti, kad ir 30 tonų prikūliau iš hektaro, nes jūs nepatikrinat šitų domenų. Jūs apsekat ir kaip lietuviškus grūdus atvežė čia. Aš manau, kad Rūta jau yra kita schema yra daroma. Kadangi stabdoma yra grūdai, o grūdus vežti pakankamai neapsimoka, nes didelį kaštai darbo, aš manau, kad jau važiuoja miltai. Aš įtarčiau, kad miltai jau važiuoja, nes miltai iš Ukrainos. Mašina, iš Ukrainos važiuoja miltai, dokumentuose užpildoma, nes nereikia bėgiais vežti, tai yra mašina gali vežti, nes talpumas yra didesnis, tankumas irgi. Tu užpildai, kad tu veži į Lietuvą miltus, atvažiuoji į kokią Kalabibiškių, kaip sakant, įmonę, ne? Ir ta įmonė, jinai užrašo, kad pas manęs yra padaryti miltai. Jis dėl vaizdo iš Radviliškio gamyklos nuperka traiškyklį arba miltų malimo mašiną. Ir tokiu atveju tie miltai yra sėkmingai parduodami kaip lietuviški. O kas dalinasi? Nes ten atvažiuoja jie, tie grūdai yra labai pigūs. Jūs kas dalinatės, jūs galvojat, kas dalinasi, tie patys ukrainiečiai parazitai, kurie turi verslus įmonės registravusi Europoje. Ir čia, kur yra Lietuvoje, yra registravę. Vargšas ukrainietis eilinis rūta gauna 40, 50, 90, nu maksimum 100 dolerių. Geriausia atveju, man atrodo, gauna. Ja. Tai jūs ir supraskite paprastą dalyką, rūta, kad biznis tai yra ši čia nukrenta, nulieka. Ir kas rūta gali paneigti, kad į konditerijos įmonės, konditerijos sekus būtent neplaukia šitie dalykai. Nu, šiaip ar taip mažai ką pasakojo, kad jų tyrimai šitų grūdų jau įtakoja, ta prasme, jau įtakoja ir mėsos kokybę, ir pieno kokybę. Ne, va tas visas, ne, Rūta, čia yra šiek tiek yra iš fantastikos srities. Sako, rūkštėja. Žiūrėkite. Nes jų ten supliekia grūdai ir visokie kitokie grūdai atkeliauja. Žiūrėkit, Rūta. Ar jie geri grūdai? Jie yra geri grūdai, jie yra maistiniai grūdai. Tarp jų yra ir pašarinių grūdų, kur skirta gyvuliam šerti. Nu, čia biškiai, hebra, nu, nori savo dividendų pasimti prieš ūkininkus. Nu, būkim biedni, bet teisingi. Jeigu Lietuvoje ukrainietiškų grūdų įtaka grūdų kainai miltam yra, na, mano skaičiavimais yra apie 8,2–8,7%. Tai nėra rūta ženklų. Nėra didelį įtaką. Esminis yra dalykas, mes ūkininkai paskutinius 3 metus už grūdų kainą buvo ir 400, ir 370, ir 380, bet kaštai buvo maži. Dabar grūdų kaina nukrito 160–230, ne, kaip pavyzdys, bet kaštai pas mus 4 kartus padidėjo. Kuro kaina, mokesiai padidėjo, akcizai padidėjo, aplinkosauginiai reikalavimai ir panašiai. Tai kai tu sudedi uždirbi, koks buvo prieš 3 metus ir uždirbi, koks yra dabar, tai tau yra batai. Jeigu tavo išlaidos rūta liktų, koks buvo 2021–2022 metais, uždirbtų tiek pat ir daugiau. Bet kadangi jis kaštų padidėjimas, tas yra... Dėl kokybės taip, nu, tai jūs supraskite paprastą dalyką. Jūs man norit pasakyti, kad įmonė, bulkų gamykla, kai, na, tarkim, batonų, duonos, kepinių, kuri turi vardą, jinai naudos miltų supliekusius. Nu, nenaudos. Nu, dabar jūs manot, kad gražu... Ne, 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 čia pašarams naudoja. Pašarams, ne, taip, oi. Perka žemdė, štiegi, na, žiūrėkit, nu, jos pristaldė į kampą, įvarė, nu, visai žiūrėkit, tos. Jeigu yra... aš iškart prigausiu jumis, nu, iškart prigausiu. Ne, man, aš mažiai, kad stuoju. Tai žiūrėkit, labai prasidės. Jeigu pašaras yra supilysis, karvės pienė iškart fiksuojamos
nukrypimai, viskas, iš karto. Pienas yra nepriimamas, nekondicinis pienas. Mėsa, tai sako, kad tas darosi. Nu, pieninė negali priduoti pieno, aš jums dar kartą sakau. Nu, va, jis sako, kad tu... Tai jis nepriduoda, tai jis, mėsiniam tu gali šerti, rūta. Tai, aš Danieliam savo elniams galiu, mėsiniams galiu šerti. Pieniniam karviam ne. Tai jeigu tau žmogus sako, kad šeria pieniniam karviam, nu, rūta... Palikim karvės ramybėj. Nu jo, jį mūkis čia. Mūkis ir man. Jo. Taip, jo, tvarko, tai, bet šitoj vietoj dabar dar yra svarbus dalykas. Bet valstybė turi imtis... Mes nepaš... Taip, valstybė turi imtis priemonių. Valstybė, aš reikit, ką darydamas, būdamas prezidento premjero, šiandieną įsikviešiau vet tarnybą, kurios nebeliko, kaip žinote, jeigu matėt postą, tai dabar iš visų rajonuose nebeliko absoliučiai. Tai ką aš daryčiau? Kiekvieną įvažiuojančią fūrą daryčiau kontrolinius patikrinimus ir duočiau nuo A iki Z nukrypimą. Jeigu tu nukrypai nuo taško, nes turi pagal GPS sistemą priduoti. Taip. Jeigu tavo taškas yra bangų 6, vasaros 5 ar ten dar kažkur, tu privažiuoji. Bet jeigu tu nusukai į Raseinius, sustoji autostradui 15-20 minučių, kas galimas grūdų perpilimas arba priekabos perkabinimas, viskas tau yra bauda ir be teisės šitą įmonę daugiau įvežti į Lietuvą bet kokį produktą. Nu taip, kažką tai turi imti šitą. Klausykit, paaiškinkit tą parašų surinkimo stebuklą. Ir kodėl, pavyzdžiui, kodėl konservatoriai pasirašinėjo už Eduardą Vaitkų? Kodėl nuvaldantiesiams reikia Vatniko? Jiem reikalingas, nes jiem reikalingas žmogus, kuris pasakė, kad jeigu aš būsiu prezidentu, išstosiu iš NATO, iš Europos Sąjungos. Tai kaip blaiviai mąstantis žmogus gali balsuoti už žmogų, kuris valstybei linki blogo? Nu taip, mes, bet konservatoriai už jį pasirašinėjo. Tai jiems reikalingas, nes taip. Tada konservatoriai atsistoja Šimonytė, sako, žiūrėkit, gerbimiai, balsuokit už mane, nes žiūrėkit, čia mes turim Vatniką Kremlinį, kuris nori išstoti iš NATO. Ir tada visi konservatoriai bėga balsuoti už jį. Tai prisiminkite, lygiai taip pat konservatoriai kažkada tai rinko parašus jūsų geriausiai draugiai Maldeikienį. Taip. Prisiminkit, rūta. Ir balsavo visi. Mes visi turim gerų draugų, aš turėjau gerų, jūs turėjau gerų draugų. Seibutytei, dabar jinai grįžo į... Jo, bet tik tiesiog, kodėl Maldeikis dar nepasikeitė į Seibutį. Nu. Jisai dabar yra našlaitė. Jo, tai dabar, vat, rūta, ką aš noriu pasakyti, nu, jeigu žiūrint, jiems, aš manau, aš nuojautą turiu, kad Vaitkus ir Tutkus tikrai susijungs, kad pasitrauks nes Tutkus labai prastai renka. Kad Tutkus pasitrauks Vaitkaus naudai, tai aš to net nebejoju. Plius Eduardas konservatoriams yra gyvybiškai svarbus ir reikalingas, kaip atsvara tam pačiam Nausėdai. Kad taip. Nausėda jisai galėtų erzinti, nervuoti. Nu, bet realiai ten visi jie susitarė ir aš. Tai aš manau, Nausėda dabar yra aršesnis už Šimonytę. Jo, matot, jisai dabar kariauja, jisai kariai yra. Nežiūrėkit, nes Nausėda, dar kartą pasikartosiu, Nausėda suprato, kad jis iš tikrųjų ir liks pavilny Dianos Liokajum. Jis tikrai suprato, kad jo tie ampečiai gali nukristi. Šimonytė renka kaip... Šimonytė varo įsibėgėdama, nes jis žino, kad jie reikalingi Seimo rinkimai, jinai tą puikiai žino ir jinai žino, kad jai reikia sukurti filialinę partiją. Žiūrėkit, konservatoriai buvo įkūrę Venskienės partiją, konservatoriai buvo įkūrę Valinsko partiją, konservatoriai bandė mumis tada kažkada suskaldyti, tiksliau mane pasakydamas, kad aš esu jų atstovas ir sugriovė partiją, nes mano bendražygiai netikėjo manimi ir tada kapsėsi po manim, ko aš tada, nu, sakau, vyrai, nu, ką jūs darot, nu, tiesme, jūs suprantat, kad jų tikslas yra supjudyti. Nu, tai jie supjūdė mumis, įsipjojom, mes išdalinom į tris dalis, tvarka teisingumą subirėjo, kai napukį prachą netoj vietoj, tai da, ta vargšai Petra išmetė lauk, tai vienintelis belikausiai neišių. Man jisai sakė čia, kad va, mane išmetė Žemaitaitis iš partijos. Nu, va, nu vėl, va, pat nors pat išėjo, jeigu taip išėjo, nu, bet ne kaip yra. Ja, dabar žiūrėkite, jiems reikalingas trečia grupė, jie tam įkūrė Laisvės partiją, atskyrė Armonaitį ir Šimašių nuo tada liberalų ir padarė atskirą filialą. Tai Eduardas vienas iš tų galimų variantų, kuris galėtų būti, nu, galėtų šitai būti. Todėl jiems jis yra reikalingas. Nu, taip pat pažiūrėkite Žalimui, kaip renka konservatorių parašus. Nu, tai irgi sėkmingai. Ne, bet tai pasirašinėti už Vaitkų. Vot tie rėmėjai, patriotai. Vat jie tas, ne patriotai, pasirašinėja jaunimas. Nu, žiūrėkite, kalbauju, Seimo frakcijai liepia. Tai jie gal rinks lėšas Eriko Švenčioninės, Valerijaus Ivanovo ir Juraičio gynybai. Jie galėtų jau tapinas to... O jums atrodo, rūta, kad jie to nedaro? Nu, aš jau pradedu galvoti, kad toj tapinas paskelbs vajų, surenkam lėšas arba pasidalins tais pinigais, kurios surinko ant mūsų pulti, jūsų manęs. Tai dabar pasidalinsiu Erika Švenčioninė gal ir Vanovų. Bet jeigu jūs pamiršote, tai Ochmanas pas numirusi Pumricką prieš 3 savaitės ir pasakė, kad gerbimieji, aš labai norėčiau, kad užpultų Rusai Lietuvą. Kad gerus nuo blogų atskirtų. Tai jūs taip paimant ir pajūdinat.
Tai faktas, kad tas gali būti, bet jūs nepamirškite, kad čia yra socdemai ir kad Nausėda tikėjusi, ką aš jūsų laidoje sakiau, nejaugi save gerbiantis socdemas gali balsuoti už Nausėdą ar pasirašyti. Nu, negali. Ir pasirodo, kad Blinkevičiūtė absoliučiai nebeturi įtakos, yra nulis. Socdemai jam nepadeda. Ne tik, kad nepadeda, jaunimas padėjo. 11 tūkstančių. Jaunimas jam padėjo. Jaunimas socdemai ėjo balsuoti, nes jiems sakė Blinkevičiūtė taip, bet tas, kuris yra vyresnės kartos, nu, žino Brazausko, žino tą istoriją, žino taip. Prezidento galias, funkcijas, nu, ir matė 5 metus tokį beviltiško katino giesmę, žinai, iš tos lempos ir laukiančio, kol gaisrininkas išgelbės, nu, tai jis nepasirašo. Ir tas yra labai akivaizdu. O Šimonytės parašų rinkimas, jeigu čia kažkiek tai domina, na, tai įsivaizduokit, 12 tūkstančių narių, plus visi valdininkai valstybės tarnautojim buvo įsakyta balsuoti. Aš tik pasirašyti. Žinot, aš mano vienintelė tokia svajonė, aš kartais, nu, vat būna, aš kartais pasvajoju, aš norėčiau, kad stebuklingų būdų, koks Wikileaks'as ar dar pas mumis nutekintų varka duomenis, iš kokių serverių IP adresų buvo visi pasirašinėjimai. Aha. Ir jūs pamatytumėt. Ne, tai pas mane vienas žmogus mes jau rodėm. Tarp kitko, labai įdomus dalykas. Pas mane, kai aš tą visą vat, parodžiau, kad kaip gerai pasirašinė, tai toksai vyrukas, karininkas, parašė, pas mane sako, visas pulkas pasirašė. Nu, tai vat, įsivaizduokit, kaip buvo organizuota šitas pasirašymas. Tai tvarkingai, nu, aš pagarbos verti. Taip, iš tikrųjų, nes visi kiti yra atileideliai. Bet įrodo, kad Šimonytė nori turėti savo galę ir tas autoritarinis režimas. Pas jų tik tai saugo ir didė. Klausimas, ar žmonės to nori, žinai, tai va čia toks. Nu... Ar suveiks, ar nesuveiks. Aš dar trumpas klausimėlis prieš pereinant prie, žinote, labai svarbių dalykų, kaip antai jūs to džiugelio visi reikalai. Tai apie Nausėdos kavą parašė net politiko. Aš iš to darau išvadą, kad vis dėl to Grybauskaitė irgi dalyvavo iš tos rinkimuose, nes į politiko... Tik tai jinai gali. Jo. Jo. Tik nes... jinai. Ir prisiminkite, kada būdavo Kubilių, kaip jinai droždavo per tarptautinius, per politiko pati, kaip jinai ten papuolus yra. Taip, prisiminkite Masiulį ten visuose laiškuose yra prašyta. Rašykit laišką, ten vien žodžiu kreipkitės į politiko, nes ne taip mums rašo. Visi tai Grybė čia dalyvauja. Bet kodėl tada Landsbergis ant balkonėlio neatsivedė Šimonytės? Negali Šimonytės atvesti. Kodėl? Jis negali, nes jis abejoja, nes jis žino, kad jo metai irgi suskaičiuoti arba kaip yra. Gabrys gali jo, jis žino paprastą dalyką, kad kai Gabrielius, kai žinos partija, kad nebėra senelio, kuris gali užginti anūką, gali Ingridą Šimonytę mostelti ir gali nuimti nuo paviršiaus. Gali numesti jos. Tai vienas dalykas. Antras yra dalykas, pamenat, vienu metu senelis Vycka ant anūko buvo kokius 3 mėnesius nekalbadieniai buvo. Taip. Tai gali būti ir toks variantas, kad senelis norėjo paauklėti ir Gabrielių. Kad Ingrida net keliavo ten. Bet įdomiausia tai, kad, kaip aš tai vadinu, jūs sakot, Vytautas kalbė, aš ten vadinu Hitleris, Musolinis, Sausieško, nes jie visi tie diktatoriai iš tų balkonėlių kalbėdavo, man patikdavo toks, ne? Tai čia yra parodai, kad tu tautą valdai iš viršui kažkur. Tai. Bet man balkonėlyje vienas toks įdomus dalykas pasidarė, taip. Kad buvo sukviesti visi konservatoriai. Labai ten daug, kaip partinis susirinkimas jeigu buvo. Jūs matėte Seimo nariai iš rajonų, iš vietų ir panašiai ir panašiai. Ir žinot, ko aš nemačiau? Na. Aš visiškai pirmą kartą pamačiau, kad nebuvo pakilios nuotaikos. Aha. Verkė. Verkė. Va, matėt, va. Verkė, buvo. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia... Jie pratinasi, jie Brisiaus galo atėjimas ir sako, vajai. Bet tai mes pasakėjim žmonėm, kad, nu, vat, gal nepavyks jiems tas jų planas huliganas, nors jie labai agresyvus. Rūta su tokiais pinigais ir su tokia sistema... Pinigai. Jeigu tauta pakils ateis 10% daugiau rinkėjų balsuoti, konservatoriai bus žlugę. Bet bus žlugę 3-4 kadencijom į priekį. Tai va, tai reikia to žmonės, kad jie atsikeltų ir nueitų pabalsuoti. Dabar žiūrėkite, dar keli klausimai, nors mes jau ilgai kalbam, bet aš manau, kad žiūrovai ir pasidalins šituo eteriu, ir parašys komentarų, ir pasistengs, kad kuo daugiau žmonių sužinotų, apie ką mes čia šnekam. Dar yra keletas dalykų, kuriuos aš noriu paklausti. Vat Džiugelio, Ardišauskas, kuris... Ne, bet tas Džiugelis, tai, nu, vagė, niekaip neprisivagė, tai vandenį vogė, tai telefonas vogė, tai dabar tas išlaidas vėl. Nes
Vienas, kiek ten. Bet tai kaip čia daužyti leidžia? Jo vaiša, va, tai. Ne, tai Serioža. Serioža, penkis kompiuterius ir penkis iPhone'us. Bet jis sakėte, ir šitas žmogus, menkystė, niekingas žmogus, niekingas. Serioža yra niekingas žmogus. Labai niekingas. Jis etikos procedūrų komisijoje pamokslavo man, balsavo, kad man būtų apkalta, balsavo mane kitur, visur. Jis mane mokė, kaip aš turiu gyventi. Nu, ir Antanas lygiai taip pat irgi. Taip. Tai žinot, dabar žiūrėkit paprastą dalyką. Serioža kažkodėl tai traukėsi iš etikos procedūrų komisijos, bet Matulas tai ne. Nu, negali gi visi išeiti. Ne, tai aš tada... čia lygiai taip pat, kaip Šikšdinė nepasitraukė, o Skaistė ir Simonas Kairys liko. Taip, liko. Ir niekas jiems neturi. Dabar dėl Džiugelio šitų dalykų. Tai, nu, Radvilė pats sustabdė jam tą... Čia esminis dalykas yra ne tas. Va čia yra esminis dalykas, kad kada STT plėšė kišenės, tai ne tiemgi plėšė. Apie ką pas, kalba? Pas Džiugelį reikėjo taigi, eiti. Taigi pas Džiugelį buvo žmogus, ten buvo Maldeikis, tas patarėjas bendravo ir su to Mindaugų Puidokų jo patarėjai. Taigi, esmė, taigi vis, esmė, mes tai Seime, taigi, nu, mes sėdėjom ir žvengiam su Širinskė, nes sakom, nu, pas kurį čia, pas kurį, nu, ir atėjo į opoziciją toj vietoj. Tai, tai matyti kaip ir su Poriena, žinai, jeigu būtų Žemaitaitis čia, tai Žemaitaitis gavo terasą 16 cm lentą nupjauti, kad... Nupjovė, tai ne. Nu, sutvarkiau. Nu, ai, atėsku. 16 cm. 16 cm, 84 buvo, metro trūko, metras leidimą, aš, nu, sutvarkiau. Ai, matėm, šiuo, nieko nepadarysiu, nu, yra kaip yra gyvenime. Bet, pasportavo. Jo, pasportavau, pasijokiau iš tų dalykų, bet Džiugelis, ką parodo, žiūrėkite, net ir konservatoriai jau jį trečią kartą jisai papuola. Nu, jau maždaug gerai, jau stabdom tau tą narystę ir panašiai. Be įsilavinimo žmogus paskirtas komiteto pirmininkui, neturėdamas jokio įsilavinimo. Vagė vandenį iš Vilniaus vandenų suko. Tikėtina, nieks nu, jam bylos neiškėlė. Nu, taip, aš neiškėlė, tai, tai čia kas iškėlės. Nėra bet, kam. Tai va dabar įsivaizduokit, rūta, aš susakiau tiek daug, ne, faktų. Ir jis toliau yra, būtų čia aš, būtų čia Agnė, būtų bet dar bet jis tai vadovauja komitetui. Tai dabar sustabdė jam. Jam sustabdė. Jam, jo, nu, ne, jam reikalauja dabar sustabdytis, laikinai sustabdys tam komitetų vadovavimą. Bet konservatoriai net ir čia iš visų pajėgumų bandė ginti. Nesmė, tai kokio tu turi būti moralijos lygio, kad tu šitą dalyką... Nesmė, aš sakau, nu man, aš nežinau. Nu gal jisai žino daugiau, kaip ten buvo visas paskirstimas tų lošimų žaidimų man verslo nyčiau, asociacijos. Kad taip, nu žiūrėkit, aš sakau, aš žinokit, net pradedu gailėtis, kai aš čia dabar į tos prezidentus einu, iš į Seimą pradedu gailėtis, gal rūpus miltai, tada sakiau. Surinksit parašus? Manau, kad ne, tai kad taip, šiaip tai žmonės ranka labai mėliai rašosi, jo, žinokit, vat... Vilniuje, kadangi sudėtingiau, nes žmonės labai daug dirba ir po darbo tas 2 valandas eiti į kiemą, į namą yra sudėtinga, iš tikrųjų sudėtinga, nu visiek, ten vaikai, dar kažkas neturi laiko, eikit lauk, nu tai toks yra. Bet rajonuose, tu aš vat visur važiuoju, vat, kad ir vat ir už vakar Kuršėnuose buvau, nu tai susirinkime apie 50 žmonių, tai realiai virš 30 pasirašė jau čia iš karto, žinai, kiti elektroniniu būdu pasirašė. Kad ir elektroninį paštu žiūriu, pas manęs tie skaičiai juda krūta į priekį, aš kažkaip tai galvoju, kad blogiau net bus, iš tikrųjų galvoju, kad bus prastesni popieriai, tai žinant, sakau, prie Nausėdos finansinių galimybių. Kiek čia liko? Dar mėnesis liko iki kovo 29 dienos elektroniniu būdu rinko, tai gerai, dar laiko. Gerai. Žiūrėkit, dabar dar vienas. Šimonytė, iš tikrųjų, nu, jinai kažkas tai jinai ten turi matyti aparačiuką tokį, bet uabizuoja Ignalinos atominė ir miškų urėdyja. Vat kas yra, vat jau žmonės rašo. Kad, ne, tai ne, rašo, tai aišku, nu, tai žiūrėkit, va, jūs teisingai tavo, parodė. Tavo, va, taip, yra. Va, taigi yra, aiškiai yra užregistruotas projektas. Datos pankstinamos. Taigi pankstinamos datos urėdyjai pertvoka dėl ko? Todėl, kad kai kurie urėdam baigėsi kadencija, padalinių vadovams, atsiprašau, labai atsiprašau, padalinių vadovams baigėsi kadencijos, todėl jie nori įdėti, o antras yra dalykas. Tai čia yra organizacija iš karto. Taip, nu, čia Sauliaus Skvernelio antras modelis, Saulius Skvernelis Ignitį privatizavo, tai einama link 25% parduoti. Taip, taip. Ir jums paėtės šitas projektas, jis bus priimtas, tada ateina... Čia Seimui eina šitas. Seimui, taip, eisi Seimui. Jisai pirma eina, jie dabar va, vyriausybei, tada į Seimą, privatizavimą Seimo bus. Ir kas atsitinka, reikia kariuomeniai ginklų, reikia kariuomeniai pinigų, o čia parduodam. Atsiranda draugai švedai, kurie sako, žiūrėkit, mes turim tokią didelį širdį, mes galim jums pasiūlyti, žinai, parduokit mums. Kai tuo momentu mūsų lietuviški pensijų fondai ir Lietuvos bankas investavęs į urėdijas galėtų uždirbti pakankamai didelės sumas, nu, pinigų, žinot.
Tai va, tai čia, ne, tai čia faktas, eina jau, bet tai sakau, bet čia žmonės, Rūta, jūs supraskite vieną dalyką, visuomenė, nu, jinai turi suprast, kad tai yra jos turtas, tai yra daugiau jų turto nebeturėsi žmonės. Nes čia esmė, urėdijų privatizacija, jūs čia yra dalyką, baisiau negu nu, galima. Žemaitaitis, įsivaizduokit, Žemaitaitis ten, nu, eina į daugumą, tampa ten premjerų, ministrų, ten, nežinau, prezidento, ne, tegu įsipildo svajonė kažkino. Bet jau panašu, kad taip ir bus. Tai dabar žiūrėkit, kas atsitinka, tai ašgi Šignį tektis iš karto išpirku nacionalizuoju. Taigi iš karto mane paduoda į teismą tie investuotojai ir sako, Žemaitaiti, gražink mus tas, o jūs matėt, ką aš ne Neverovičius pasakė žinių radijai? Negirdėjau. Jo, štai, man širdis vos nesustoja, nu, bevažiuojant prieš visą forą. Prezidento patarėjas. Prezidento Neverovičius pasiūlė, kuo greičiau stabdyti Braille žiedą ir tikimės šiais metais nutrauksim su Braille žiedų santykius ir sinchronizacija su kolegomis mumis, pas mus įvyks. A, jūs galite įsivaizduoti? Jie viską atkirtinėja. Ir mumis stato ant kito Ivano vamzdžio, kaip aš sakau. Tai aš sakau, aš vat, būdamas nuo valstybės vadovo, nu tai jie, Liepos mėnesį jau jie kalba apie tai, kad viskas įvyks. Tai kaip gali savo valstybės vadovas leisti šitus dalykus? Ir čia kalba prezidento patarėjas, ir ne bet kuris. O kodėl čia labai gerai? Tai aš jums pasakysiu paprastą dalyką, jūs sakote labai gerai. Blogai. O dabar jūs man atsakykite. Dabar jūs gali išjungti mums elektrą? Aha, dabar žiūrėkit, įsivaizduokit paprastą dalyką. Po 5 metų, 10 metų susigeruoja santykį. Pakakai mišiški, jūs tiesite naują Braille žiedą. 35 metais Rusija ir Baltarusija tampa Europos Sąjungos narė. Jinai taps. Eikit savo. Užsirašykit šitą. Užsirašau. Datą. Nu, bet žinokit, jau čia jūs 35 metais bus Rusija pakviesta tapti Europos Sąjungos narė. Siaubas. Kušmaras. Ką tik karas skelbėte, o dabar žiūrėkit, jau grįžkit į 44-45 metus. Nu, kas paskelbė Rusiją nugalėtoje? Nu, tai sąjungininkai, bet po to... Visa Europa paskelbė. Nu, tai taip. Bet tai tik tai vienas Čerčilis norėjo eiti karu į Rusiją. Va. Dėl to aš britus mėgstu, jūs nemėgstu. Tai va, aš britus mėgstu, bet nemėgstu dėl kitos dalykos. Dėl kolonizacijos, ką jie padarė kitam pasaulyje žemynė. Niekai jie, kolonizacija jiems atnešė civilizaciją. Ir sėdėtų savo šitamgi medžius ir valgytų bananus. Jūs garantuota? Aš manau, kad taip. Aš paprieštaraučiau jums. Nu, Indija nebūtų atsistojus taip, jeigu nebūtų valdymas ir visos kitoks. Jeigu ne anglosaksai, tai Indija neatsistotų. Taip. Nu, gerai. Į paprastesnis. Paskutinis klausimas, bet ne pats prasčiausias. Matėte radarom finalą? Ne, nežiūrėkit, Nepasigedote vieno svarbaus žmogaus? Šūros nebuvo. Nu, Šūros nebuvo. Man sako, Šūra išmest. Rūta, jūs kaip galima šitaip daryti valstybės kūrėjas? Jūs nepatikėsite. Nepakvietė. Prieitą savaitę man Šūra 2 kartus skambino. Galvau, kad vaidenasi, Rūta. Patikėkit jūs manim. Žiūri telefoną ir negaliu patikėti. Oleg Šūra jau parašyta. Da, kad aš žiūriu. Viešpatė, tu mano galvoju. Man visai su galva negerai. Oleg Šurajev 2 kartus žmogus. Ir nekėlėt. Ne, jis matyti svezim buvo, žinai, supranti, žinai, tai aš įsivaizduoju, kad jis buvo, suprato, kad jį rodarom įspyrė lauk, galvoju, gal reikia Žemaitaičiui paskambinti, gal jis ką nors patars, ką reikia daryti dabar. Bet tai kaip čia galima, negi baudžiamoji byla gali sutrukdyti, jie ten pradėjo. Ne baudžiamoji byla, žiūrėkit. Tokie niekai. Jie puikiai suprato, kad nu, jis atliko klauno vaidmenį. Jiegi gudresni už jį. Ačiū ne dėl Bučos mokyklos ten? Jisai su Stepukoniu kažkur tai mindės. Rūta, Bučą mokyklą, taip, nu, žiūrėkit. Nu, kai tu matai, kad Šurajevas yra visuomeninis konsultantas ir patarėjas Ingrido Šimonytės. Nu, ir staigavo šitaip. Nu, ir... Ar čia, nu, ar normalus čia žmogus, net normalus įsilavinęs, edukuotas konservatorius, numatydamas Šūrą nuo ryto iki vakaro prieš Šimonytės besibučiuojantis, kad čia mano geriausias patarėjas visuomeninis. Tai žiūrė, nu, jinai su juo tarėsi dėl Baltarusijos blokados. Jo, blokados dėl Ukrainos ir panašiai. Nesusitikinėjo tada su žemdirbiais, bet rado laiko su Šūra susitiko, 3 valandą oficialus susitikimas, truko 1 valandą su virš ir panašiai. Tai aš manau, kad ši čia niuansas. O kitas yra dalykas, jie suprato, kad Šūra tampa toks, nu toks, žinai, kaip kieme būdo kamuolys paspirtas iš šoną. Nu, durnelis, nu, eik tu tenais, nu, eik tu ten pabūk, žinai. Ir bet jisai vis tiek agituoja už Šimonytę ir Žalimą.
jis sakytų, jis užalima. Šiaip tai, žiūrėkit, ten Tapinas yra užalima, Jūta, Hebra yra užalima, Rūta, nu, baikit, nu, tai Tapinas guldo galvo užalima. O Raskevičius neprisipirko pagal ne, tai, nieko, ne? Bet, žinai, bet, matai, Raskevičius laimėjo kavos padelį su Nausėda išgerti, žinai, stebuklingų būdų, jis tai tapo 15, nu, Rūta, nu, ne, čia registravausi, laukiu ir stebuklingų būdų tapau 15 tūkstančių. Ne, jis Rūta tikit šiais dalykais. Ne. Kaip ir Laisvės partija atnešusi varką registruoti dokumentus, atnešė nepilnus, bet atnešėm po 5-15 ir kadangi nepilni, leido mums ištaisyti. Nu, bet jeigu baigiant gera nuotaika, gera, kaip sakant... Mes pradėjome labai liūdnai. Aš žinokit, ne, aš žiauriai gerai džiaugiuosi, aš dabar ryte jau girdžiu vieną kitą paukštuką, jau jaučiu, yra pavasaris ateina. A, tikrai vieversys jau girdisi. Tarp kito, čia vieversys? Ne, vieversys, ne. Labai panašiai, aš irgi grėbiu ten visokius lapus. Tikrai ne vieversys, tikrai ne vieversys. Kažkoks tai panašus buvo. Sakė, vieversiai diena buvo. Dervinukai. Tai aš labai manau, panašiai. Kad, jo, tai aš manau, kad jų buvo vyrišių tikrai ne, nes aš atrus neįdirbau šeštadienį, sekmadienį visą dieną pas savęs kaime prie gyvulių, tai lankuosi iš žasų jau labai daug skrenda, jau garsai yra milžiniški gulbių, jau pavasaris labai daug. Pavasaris ateina, ne? Jo, ir aš toks, o, energija ir ta klevų sula, nu, žinokit, man tai jausme jau šviesu, gera, su pozityvu važiuoju į priekį, aš kažkodėl tai bet noriu. Bet vaikus geriau visą vasarą palaikyti kur nors toliau nuo Lietuvos, kad vasara, tai aš tikrai, jausme, mano galimybės leidžia ir jo, nes, nu, supraskite. Bet namą neparduosit? Ne, namą tai aš tikrai neparduosiu. Namą mano norėtų nupirkti čia ir dabar pirikupai, kurie žino, kad po 3-4 metų arba po 2 metų tą namo vertė išaugs dvigubai. Dėl to šiandien žmonės yra dusinami, kad parduotų savo butus. Aha, čia dar vienas. Tai o kaip buvo, nu, pažiūrėkite, ką parašė TV3. TV3 parašė stebuklingą straipsnių, sakytą grinai Amerikos nekilnojamo turto fondų, kurie turi beproto pinigų ir nori Lietuvą. Ir žiūrėkite, koks buvo. Lietuviai turi per daug turto, yra žmonių, kurie turi po vieną, po du butus. Taip, taip, taip. Tai yra blogas dalykas, tai formuojasi negeras dalykas, reikėtų apmokestinti. Paskaitykit labai gerai. Ką tai reiškia, tai tu parduok savo antrą butą, kur yra tavo pasyviosios pensijos arba pasyviosios pajamos, kur tu... Nuomoji, gauni kažkokios... gauni pajamas, visą kitą, taip, Lietuvoje... Dirbantis kapitalas. Tai jisai dirbantis, jis viskas turkoja. Nu, kas čia blogai? Tas yra normaliai. Žinot, kapitalizmas. Ateina didysis kapitalizmas, kada ateina fondas... Nori dabar numušti kainas, dabar visi panikoj, pardavinės namus... Butus. Namo neskubės parduoti, nes namo nepirks, nes namo tu taip lengvai neišnomosi. Butus, tai tie butai nuo 28, tai vieno kambario su virtuvė, kaip tas skaitosi. Butas iki 56 arba 8. Jie būtai bus specialiai mušamos kainos, ateina institucijos, tos būtų superka ir per NB, per bookingumus, per nuomą jie paleidžia. Ir ką tai reiškia, tu asmenys, kurie turi vieną būtą arba du būtus nuomai ir turi pasivesęs pajamas, juos išeliminuos iš rinkos. Tai netiki, kad Ruso batas čia ateis ir valdys tą Lietuvą. Rūta, žiūrėkite, verslas yra inovatyvus ir verslas susitarė ir su visais žmogžudžiais. Aš visą laiką tą jums aiškinu ir aš tą jums labai puikiai aiškinu. Kažkodėl tai Lietuvos įmonės ir Latvijos įmonės už 230 milijonų parduoda viskio Rusijai ir labai gerai jie susitarė. Nors, sako, rusai pastaruoju metu išgeria daugiau alkoholio, negu kad įprastai. Ja, nu va tokia iš tikrųjų gavosi mums pašnekėsys, ačiū Remigijui Žemaitaičiui, kad nu, jūs tiesiog nu, kalbate iš tikrųjų, ko žmonės... Ko labiausiai žmonės bi ir ko reikia laukti. Ir va tas gąsdinimas, aš tikiuosi, kad jūs supratote, kad čia yra kalba ne apie tai, ką puls, ką jau nusimatė pulti, bet apie tai, ką nusimatė paukoti tie, kurie nori valdžioje išlikti. Tai va tas momentas gali būti skaudus ir tas momentas gali kainuoti ir gyvybių, taip jūs sakote. Aš sakau, šią vasarą, bet, kovojant dėl valdžios. Kadangi valdžia, matot, kaip yra, Vytautas Landsbergis 21 metais sausio 13 pasakė, parodykit daugiau kraujo, pasaulis turi pamatyti daugiau aukų, aukų turi būti daugiau, kad pasaulis pradėtų mūsų gailėtis. Tai žinant, kad tai yra Landsbergių šeimyna, žinant, kad tai yra žemkalniai, kurie statė žydams getus Vilniaus Kauno, tai kaip buvo komunalinio kaiminės. Jie, tarp kitko, šitas Petkevičius pralošė bylą būtent dėl to, kad šitą sakė. Na, nu, jo, bet metat reikia žiūrėti vyriausybės sprendimą. Tuo metu vyriausybės sprendimas įpareigojo komunalinio ūkio ministrą įrengti žydų getus. O tai yra sprendimas, kuris buvo komunalinio ūkio ministrų. Tai reikėtų eiti iš šitos prizmės. Tai nereiškia, kad jisai plytą statė. O tuo metu jis dalyvavo ministrų kabinete ir vienbalsiai pritarė. Tuo metu žemkalnis balsavo. Nu, tiesiog reikėtų tą faktą irgi fiksuoti, žinai.
Tai va, tai šitie žmonės gali norėti kraujo, kraujas, kaip žinote, įbūgina svetimas. Žmonės. Jo, svetimas. Čia ir taip, nu, tarpne, tas momentas čia gali būti. Iš tikrųjų, rinkimai gali būti krūvini. Va, čia turbūt yra esminė žinutė. Ir namo nereikia parduoti. Namas. Iš principo, baigsis rinkimai, baigsis karas. Aišku, kad taip. Ta pačią dieną aš jums galiu pasakyti. Ta pačią dieną pasibaigs. Nu. Tai ir aš tikėsimės, kad taip ir yra, nes man tas Nausėdos suspaustos lūpytės. Pusė pasaulio rinkimai vyksta. Taip. Nu, tai... Taip, taip. Ir čia iš tikrųjų daug dievę, kad mums kaip ten praneštų pro šalį. Tai ačiū visiems, kad žiūrėjote, pasidalinkite, komentuokite, parašykite, iš kur žiūrėjote, ką patys galvojat, ką planuojat daryti su savim ir su visais kitais. Pasidalinkite šito įrašu, remkite OPTV, nes, na, Žemaitaitį tik tai va, taip ir galima pamatyti. Iš tikrųjų. Jo. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki. Iki.